tiek važiuoju į mikrofoną, žinok. Aha, Nežinau, kaip aš matau. sėdėt. Atsipalaiduok. Relax, babe. Turi mane pririš prie kėdės, va. Taip, va. Okay. Nes patisėk, aš taip va kalbėsiu. Gerai, aš tu sakys, nelįsk į mikrofoną vidury podcast'o tiesiog. Jo, aš jau įsijautus pasakosiu. Ir tu nelįsk. Granai. Tai bandysiu nelįsti mikrofoną. Aš su savo tais plaukais, kaip visada, reikia dar jų išmokti nesitvarkyti. Važiuojam. Va, aš rami. Galim važiuoti. Sveiki sugrįžę, jeigu grįžot, jeigu pirmą kartą žiūrit, tai sveiki atvykę. 7 podcastas, visada reikia paminėti skaičiuką, nes su kiekvienu vis labiau proud, kad vis dar nenustojom, vis dar darom ir vis dar Tobulėjam. 7 yra sėkmingas skaičius, tai tikimės, podcastas turi būti sėkmingas. I guess. Iš kurio būdu. Aš mėgot noriu. Čia yra Labai gera casual pradžia. tiesiog. Šiaip šiandien filmuojam ne vakare vėlai, o jau anksčiau, tai net keista viškai. Vidury dienos, kas yra labai keista. Na jo, o šiandien aš su termosu nesu padėliu, nes aš vis dar neturiu kavos aparato ir man Agnė atnešė kavos. I'm Aš esu really happy. kurjeris kavos. Jo, like, Visą tą progą laiką. atsigersiu. Tai jau parašei man, tipo, gal žiek šitą netyčia kavos, žinai. Pakeliu. Aš jau net būtum neparašęs, būčiau atnešęs. Yay! Nes aš tipo jau žinau, kad, na, reikia padaryti. Happy kido. Oi, žiauriai gerai. Bet jau yra žinių, jau sutvarkytas mūsų aparatas, bet jis Klaipėdoj. Tai žodžiu, bet Pargabenti. pargabensim tikriausiai kitą savaitę, jau tikiuosi turėti. Tai labai excited esu, nes aš jau nebegaliu su ta kava užpilama ir dar visų tais tiršiais padaro, like, aš traukiu per šiaudelį ir sutraukiu tos tiršius ir tu tokia, žinai. Tai šita kava, šita, vat, kurią atnešė, yra tiesiog rojus. Rojus mano žarnynui. Žarnynai. Jo. Mano žarnynas tai dabar. What is wrong with Nežinau, you? pykina. Pastarasis dienas. Nieko reiks kažką daryti. Bet nežinau dar ką daryti. Kažkaip spręsim. Jo, gavau kažkokių sėklų ten. Eik, sau ir kai reikia papasakoti ir visą laiką Sėklų? neatsimenu. Ir kaip, nu ten, kaip yra kažkokios lobelės kažkieno, nu žodžiu, tokios labai mini, kur gali dėti maistą, bet kur maišyti ir jos padeda virškinimui. Tai žodžiu, galvoju, reiks turbūt ir pradėti naudoti, kadangi tas mano virškinimas kažkoks yra ne pats geriausias. Ką tik Jo. norėjau tau parekomenduoti čia sėklas. Ir Ir tada atsiminiau, kad tau žiauriai nepatinka jos. Nes Bet tu bandėjai tik tai man skystyje. nepatinka. Ne? Mm, Tu reiktų pudingą daryti. gal. Konsistencija. Tos, kai jos tokios... Jo, bet tu geriai, kadangi mes geriam tuos, kaip jie Mes ten geriam? vadinosi. Ką mes geriam? Ar tu negeriai? Tu geriai. Ta God Bliss, ta žarnynui. Jo, geriam. Nu, tai ten yragi su kažkokiam tom sėklytėm. Ir ta konsistencija dėl to tokia gaunas, nes jisai skystas labai. Aš žinau, kad darosi skaniai tos čia pudingus visokius. Tu žinai, kažkaip jogurtas, confused. dripsniai, kažkas ten uogos ir tos Jo, čia. pudingo jo, suprantu. Jo. Bet tipo tą, kur mes geriam, tai ten tiesiog milteliai buvo. Jo, bet už tų miltelių kažkaip, kai užpili vandeniu, Aha. kažkaip man atrodo, kad tos sėklikės iš, kaip pasakyti, Apsipasakyti. nusušlampa, žinai, išbrinksta va, tipo, bet ten nebuvo sėklų. Ne? Ten tiesiog pas mane buvo tiesiog milteliai. Nu ne, bet kai geriam, tai Ir dėl aš ko man dėjau jis buvo į neskanus. į kokteilį blendinau. Jo, bet jis buvo su tais gabaliukais tokiais. Buvo su Jo, gabaliukais. susiklikėm. I Atsimenu. remember that, nes aš su vandeniu negalėjau išgerti, reikėjo darytis milkshakes vos net ten. O aš dėl tokiais skonio bananais. tiesiog dariau milkshakes, tai buvo, Oh. kad negert vieną. Ne, mes dar žvengiam, kad konsistencija ne kažką ir ten vimdo nuo jos. Jo. I'm confused. Jo. Tai va, tai. Jo, Nebent tai čia pudingą tą pabandyti, nes šiaip labai gerai yra čia. Bet Aš tas- labai daug prisiklausius, kad... Gleivės. Žiauriai good. Gleivės. Tai va. Tokios Šiaip esu problemėlės. girdėjus. Nu. Nu, šiaip aplamai su čia sėklom reikia labai atsargiai, nes kadangi jos vandenį išbrinksta, Yeah. esu girdėjus, kad yra užspringus moteris. Jo, Kad tai sumastė tikriausiai- sausas ir užsigerti su vandeniu ir kol čia... That's not good. Tu užstringa, turėsi tarkim, išbringinti jo, tada ten valgyti. išbrinksta. Jo. Oi. Tai va atsargiai, jeigu kažkas Jo. čia vartojat sėklas. Naudojat. Vartojat sėklas. Vartojat, nu, aš Gerai taip skamba. Shit. Jo, tai va. Šiaip labai keista, nes iškrito pirmas sniegas, o dar tik lapkritis. Nors aš žiūrėjau, kad vidutiniškai pasirodo lapkritį ir pasninga, pirmas sniegas tada būna lapkritį. O. Jo, aš Tai tada tokį viskas fun fact normaliai. mačiau. Tai čia kaip ir viskas good. Jau pabiškai minusiukas mušos naktį, bet kol kas dar normaliai. Mes vis dar nepasikeitėm vasarinio skysčio mašinai langų.
Tai nežinau, jaučiu vieną dieną bet su mumis casual, mes visat pamirštam, Aš paskui su atsimenu. arbatinukų karštų. Aš atsimenu, Jep. kai mes važiavom bet čia senais laikais, iš Jo, Klaipėdos į jo, Vilnių jo. važiavom. Ir netyčia paspaudėt vandenuką prasivalyti viški langus. Jo, aš Jo, vairavau ir tada. užšalo. Tada stojame degano. Tada Jo, karštą vandenį nešim. Jo. Tai jeigu mušal, žinokit, kad reikia Įdomu. tos purkštukus karštų vandenį pilti. Pasteisinu. Pasiteisino. Susitvarko. Bet žodžiu, atsargiai, pasikeiskit langų skystį, jeigu dar to nepadarėt į žeminį. Jo. Abi. Jo. Bet tas sniegas pasniego ir ištirpo iškart. Jo. Labai Tai čia praėjo. casual visada, kol normaliai prisnigs, tai čia nežinau, kiek laiko praeis. Čia klausimas, ar turėsim gruodį sniego normalaus. Pagyvensim, pamatysim, jau pabiškai kalėdinė dvasia Aš mušos. noriu sniego, bet nenoriu sniego. Ai, aš irgi, yra du tie. Mes tai pačioj kategorijom. Nenorim, nes dėl vairavimo. Jo. Šiaip, kai maža mašina, tai žiauriai, atrodo, vos pasninga jau, ta prasme, problemos susidaro vairuoti. Bet vien dėl to norėčiau gal didelės aukštos mašinos. Nežinau, kad geriau yra, kai prišal, tai tu chill džipė sėdi ir tiesiog, jo. Tavęs labiau sniegas Jo, bijau, jo. net tu sniego. Jo, o kaip prisninga bent daugiau, dar pas mus čia į parkingą toks kalnelis Oi, yra. Tai ten, nu, kalneliai, tai žiemą, tai aš Kiekvieną- žinokit apvažinėsiu. Kiekvieną žiemą kasam tiesiog tos kalnelius, ta prasme, oi. Buvo vieną kartą, kai Edis sėdėjo mašinai, buvo prisnygę ir aš išlipau, aš sakau, aš pakasiu dabar ir Edis, žinai, atsisėdo ir kaip tik kaimynas atėjo ir jis toks, gal tau padėti, tipo, žinai, nes, tipo, bičas sėdi mašinai, mato, aš ten šluoju tą sniegą, kas su belė ką. Tai kaimynas tėvo padėjo, labai buvo nice. Tai va, tai su tais sniegais bus reikalų, bet kol kas dar ramiai gyvenam. O iš kitos pusės tai tiesiog faina, nes viskas balta, gražu, šviesiau pasidaro, tiesiog nebėra taip tamsu, žinai, kaip lapkritį. Nors vakarykštis dangus buvo labai pretty, nors labai Žiauriai. trumpam laikui, bet kažkaip, nežinau, džiugino tokie trumpi momentai, tai galėtų dažniau būti. Tai va, Tai va, aš dar noriu pasakyti, kad aš turiu No. Vilniui keletą vietų, kur aš žiemą tiesiog Skipini. nevažiuoju, tiesiog skipinu. Su mechanu ir į kalną, sustoti šviesofore. Kalne žiemą? Ne, ačiū, aš gal praleisiu šitą dalyką ir apvažiuosiu. oh my god. Jep. Fani, kad Padarysiu. už vakar aš buvau naguose ir tu vakar buvai naguose. Pas tą pačią meistrą. Kaip mes taip susiderinom. Aš tai visiškai be dizainis variantas, kažkaip man padėjo minimalistiškai Tavo padaryti be visai dizaino. mečina prie tavo mėgstinio. Mano visai mečina prie mano mėgstinio. How? Kaip? Kaip mes tai? Nežinau. Niekas nežino, niekas negali Magija. paaiškinti, bet faina, nes nusilakau perlamutriškai baltą. Šiaip sakė, kad vasarą labiau renka šitą spalvą ir aš buvau šiuk, nes man tai tokia visiškai kalėdinė, tas perlamutras, tas blizgesys, man kažkaip visiškai kalėdos, žiema, nežinau, kažkodėl. Tai, žodžiu, labai laiminga, kad nusilakavau. O jau gruodį jau su dizainu reiks kažką šauti. Kalėdiniai sausainiai, kalėdinės kepurės. O, jo, kažkas čia dar prasidės ten, kas ten viskas. būna. Ai, Jo. keista, Aš kad taip greit negalėjau kalėdos surinkti atėjo. spalvos šį kartą. Wow. Esu apie savo temą. Jo, gerai. Aš ten savam pasaulėlį, tu savam pasaulėlį. Jo, žadėjau Nieko. raudoną daryti, bet galvoju, ai, nenoriu. Tada galvoju, rudą, ai, nenoriu. Žodžiu, paskutinę sekundę, kai jau paklausė, kokią spalvą. Žinai, Šitą. ne? O, Tai va. okay. Žinai, kokia mano Visai. matematika yra? Šitų dalykų aš, kai, tarkim, ateina jau rudo, žinau, kad, ta, pavyzdžiui, norėčiau vasarą rudai nusilakoti, ne, nes rudenį lakosiu rudai, dabar ateina žiema, aš, tai žaliai raudonai geriau pavengti, nes galimai žiemą norėsiu per kalėdas ir panašiai lakuotis tokią spalvą, žinai. Tai yra tas tiesiog, vasarą jau ten pastelinės visokios eina arba ryškios, Jo, labiau. rudenį rudas pasilieku, atrodo, taip apsiskaičiuoju, žinai. Netgi dabar norėjau šiaip darytis alyvogių žalę, bet nusprendžiau, kad, jeigu aš norėsiu lakuoti žiemą žaliai ir kažkaip, tai bus per daug panašu. Negali išnaudoti spalvos. Jo, taupausi, mano matematika čia tokia. Tai va, jo, ir dar už vakar buvom Douglas. Šiaip Douglas. Ai, tai Douglas, jo, Eik dar sau. diskutavau Bet tai su aš- draugė vieną, Eik tai sako, kodėl Douglas, sako, aš galvoju, kad Douglas turi sakyti, nes, tipo, žinai, jinai Anglijoje gyvena, nu, žodžiu, ir toks pastebėjimas buvo, kad Douglas, o ne Douglas. Kodėl sako Sau, Douglas, aš buvau visi lietuviai sako. kažkur, skaičius buvo parašyta, kur tai koks teisingas tarimas yra. Ir man atrodo, kad Douglas buvo. Mes taip įpratę, nes visi Lietuvoje taria Reiks Douglas patikrint. dažnai. Man rodos, ar ne pas juos puslapį, aš kažkur buvau radus, ar jų tik tokia. O, je. Ir mes- kažkur buvau radus. Douglas. Kaip reikia tart, bet liktais Douglas galvojau. Nežinau, visi skirtingai taria. Jo, Visi skirtingai. jo.
Nu, bet dažnai girdžiu Douglas. Juokingiausias būtų Douglas. Jo, Jeigu Douglas. būtų. Ai, Douglas, va. Douglas. Nu, tai Douglas turbūt turėtų sitarti. Tai buvom Douglas kalėdiniam vakarėlį, kuris vyko TV bokšte, gal matėt storiuose, storiakose, norėjau sakyti savo kalbą. Jo, tai buvo šiaip labai faina. Šiaip buvo labai keistas tupimas vien tas, kad snigo, nes kalėdinis vakarėlis pirmas ir snigo tą dieną, tai jau tas buvo. Aišku, mūsų plaukam nelabai piragai buvo, bet aš džiaugiuosi, aš buvau protingai pasirinkus šukuosiną, aš buvau tiesiog susilaižus plaukus ir man tas sniegas tai, žodžiu, tada ėjom, čia nepaslydom, keliavom į renginį, buvo labai linksma, atėjom, mus pasitiko ir tada laukiam lifto ir tada lifte važiavom maždaug ant tiek susigrūdę, normaliai netilpam į liftą, nes daug buvo mūsų. Tai žodžiu, buvo šiaip keista kilti, nes aš TV bokšte tai buvus, kai buvau vaikas. Paskutinį kartą, kai dar dainuodavau, tai čia, Jėzau, man 10, gal 11 metų buvo. Gal biškai daugiau, nežinau. Tai va tada buvau paskutinį kartą, dar buvo viskas neatnaujinta, tai žiauriai keista buvo dabar pamatyti, šiaip žiauriai keista buvo šiam 7 aukštą kilti, bet man tai ne naujiena, nes aš į Burj Khalifa esu kilus, tai man čia toks dvigubai mažesnis aukštas, kai sakau. Tai sakė, chill, tik kad ausis biškai užlinko, bet šiaip labai trumpam, aš tikėjausi, kad blogiau bus. Tau visiškai ne, jokios reakcijos, wow. Nu, keista buvo. Tikrai buvo keista. Man būna, pasiekiau to magistralės aukščiausių tašką. Oi. Ir tada iškart, tipo, tokiose keistose vietose, užgulė, kur net nėra to aukščio, atrodo. Va, pakilom, nieko. Okay. wow, tai kaip aš tau? Labai senai buvau, tipo televizijos bokšte, gal prieš, nežinau. Daug metų. Daug? Kažkada vaikystėje. Man rodos, gal su klase važiavom, gal tokį tripą. Ar nesivežė su klase? Ar kažkaip buvau. Neatsimenu tiksliai. Fun factas. Aš tokiuose klasėse papuldavau visada, nes šiaip ne viena klasė, ne viena mokykla buvo, kad visos auklėtojas nelabai mėgdavo tas ekskursijas ir aš kažkaip mūsų, su mano klasė, dažniausiai labai retai važiuodam į ekskursijas ir visi varydavo ir aš to, paskui ten buvo priimtinis kažkoks, atsimenu, gimnazijai, ten jau, kas nori tą svaro, tipo, iš mokyklos, tai iškart in buvo, taigi mes kartu varėm. Mes varėm? Morning. O kur mes ten į Vilnių varėm? Nežinau, į Vilnių, jo. Ką mes ten darėm? Ką mes į Maką. Mūsų klaipėdiečių tradiciškai ir šiaip visų, kaip vadintų Vilniečiai, kaimiečių, kurie suvažiuoja į Vilnių, atvaro ir tipo, va, prie katedros, nu va, dabar turit laisvo laiko ir visi į Maką. Arba Akrę paleidom. Arba Akrę būdavo. Man paleisdom mūsų vaikus tada ir man ten. Ne, šiaip, vat man neteko. Nu, aš mažai ekskursijų, aš tiek mažai ekskursijų turėjau, kad aš visą verkdavau realiai, kad kitos klasės tiek varo visur atrodo, tiek visi pasakojasi, kad čia tokios ekskursijos turėjo ir ten kiti užsienį varydavo ir aš toje, okei. Wow. Ir mano auklėtoja, tiesiog, mano auklėtojas. Tiesiog, aš žinau, nelabai fanas buvo. Tu man priminiai vieną ekskursiją vaikystėj. Aš nežinau, kiek man metų galėjo būtent 5 klasė, kokia gal, tarkim, galimai. Ir mes važiavome į Vilnių į tą kalėjimą Lukiškių. Tai tu bus Lukiškių kalėjime? Jo. Minot. Ir žodžiu, ir ten mumis gal, nežinau, prigazino tiesiog biškelį, kad prieš įeinant sako, tipo, kas labai bijot, galit neiti, norit, arba eiti ten gale su auklėtoja, žinai, nes čia jumis gazdins. Tipo, kažkiek ten žmonės darbuotojai, ale gazdins, nu, žodžiu, taip mums sakė, žinai, kiek aš atsimenu. Tipo, gazdins, čia baisu ir, žodžiu, aš ant tiek patikėjau ir galvojau, my god, čia rimtai mes į kalėjimą, kaip aš bijau, žinai. Ir aš vos ten neprašiau, kad neiti tą kalėjimą, nes aš ant tiek bijojau. Wow. Tai, žodžiu, jau gale, ten visi vaikai ėjo ir aš gale ten su auklėtoja tokia ėjau, žinai, pridėjus kelnes. Nieko ten baisaus nebuvo. Pamenu, ten nufotkino mumis, jo, uždėjo antrankius, nufotkino su lentelę. Kažkur gal namie būtų nuotrauka, žinai, pas tėvų. Geras, kažkaip šito nesugirdėjus. Dabar atsiminiau, nu. Užmirštas dalykas buvo. Wow. Nu, tavo vaikystėje tikrai gazdino visi. Nu, aš kažkokia buvau įbauginta. Visko bijau, belekai. Wow. Nu, bet mačiau, nebuvo tai baisu. That's nice. Baisės, jo, mes į užsienį važiavom. Su mokykla. No, sakau. Tu man memories atneši. No, prašau. Kažkur buvom gal Lenkijoje, kažkokias olas ėjom, pamenu. Ir tą dieną aš sužinau, kad aš turiu klaustrofobiją. Oh, wow, nice. Žiūrėk, gal 6-7 klasė, nežinau. Ir į olas lindom, ir jos tokios vis siaurėjo, kur tik vienas žmogus telpa, ir po to dojom tokią tašką, kur reikėjo jau atsiklaupti ir ropoti. Man jau prasidėjo panikos ataka ten, aš jau nebegalėjau, aš neisiu, sakau, ir mes visi stovim, visi turime eiti, tipo, atgal reikėtų per visą olą grįžti, ten tamsu turi eiti su kažkokiu deglu, ne su deglu gal aišku, bet su kažkokiu ten žibintu, žinai. Okay. Ir taip paskui, aš neisiu, aš negaliu, aš ten vos nevert pradėjau, žinok, isterikuoti, žiauriai bijau, tokia užėjo baimė.
kaip šiandien atsimenu. Tai jo, jau vieną patį per visą olą atgal, ten šikšnosparnių pamačiau pirmą kartą, ten, nu, nebuvo fun, bet jo, supratau, kad turiu klaustrofobiją. Negalėjau tiesiog eiti toliau per tą olą, per daug baisų buvo. Nu ir nuotykiai pas tavęs. Grįžau ir pamenu, stovėjau tiesiog ten vieną patį, laukiu, kol visi grįž iš tos ekskursijos. Tai tiesiog nuvarai, kad tiesiog pačilint. Taip, visą pusę ekskursiją bajau, tikės, kol dar, po to... O įspūdžių tau visada. Neatsimenu, gal dar kažkur varėm, bet va, tą tik blogą Jo, įvykį atsimenu. Tu faktas, blogiausia visada atsimeni pirmiausia. Wow, nu aš iš ekskursijų tiek neturėsiu, net neturiu ko pasidalinti tom ekskursijom, bet jo, va, esame 1000-mečio vaikus važiavę, man atrodo. Wow, Palaikyti klasiokę, va. Čia Ir rimtas buvę. dylos. Jo. Jau tokie smartys. Tie blogiukai važiavo palaikyti tos vienos smart iš klasės, žinai, kaip būna. Berys. Tai buvo labai juokinga iš tikrųjų. Šiaip sakau, ant tiek ekskursijos neįstirgusios, nes ant tiek jų neturėjau, kad sad. Man juokingiausia, kad mes išvažiavom vis tiek kartu. Mhm. Nors mes iš skirtingų Jo, klasių, tai kažkaip buvo sujungtinis, kaip sakau. metų klasių, kaip čia pavadinti. Jo, skirtingų. Jo, Tu Taip, 7, aš jo, 8 jo. buvau. Nu taip, mes neėjom tą pačią klasę. jo. Bet vis tiek išvažiavom kartu kelionę. Buvo fun. Boslei. Jo, šiaip reikia grįžti, važiavom biškį nuo temos, grįžtam prie kalėdinio vakarėlio, tai kaip tau? Jo, va. Kaip tau vakarėlis? Linksma, faina, gražu, šilta. Nuostabu tiesiog. Būdvarčiais tiesiog išvardinsiu. Tiesiog. Buvo man biškį gaila, kad buvo rūkas didelis. Nes nesimatė vaizdo, ne? Būtų faina buvo, kad jau buvom televizijos bokšte. Jis toks tiesiog atrodo, toje aplinkoje pabuvom ir viską, žinai, tas pats, na, aišku, experiences tiek buvo, ten kirto lift ir bla, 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 bet jo, šiaip būtų faina, jeigu būtų matęs. Nu, žiauriai faina šiaip renginys, žiauriai fainas, visi taip šneka, kad labai fainai, tikrai geriausias turbūt renginys. Visiškai be konkurencijos, man žiauriai primena amerikietiškus renginius, žiauriai lygis visiškai kaip Amerikoje, kad mačiau, kaip vyksta renginiai, tai va, nes kitur būna labai tokie paprasti renginiai, kur tiesiog ateini realiai, ten, nežinau, 2 minutės pašneka, vos net dovanas, kad įduoda ir čiau. O čia matos, kad tikrai yra stengiamasi, tikrai ruošiamasi labai daug, iki mažiausių detalių viskas paruošta, tai tikrai labai faina ir kad veiklos, fainiausia yra, kad yra ką veikti renginyje, nes, nu, ne tiesiog, kad ateini, pastovi, atsigeri šampaną ir bye guys, nu, ta prasme. Tai va, tai tas labai faina, kad įtraukia, visos veiklos labai įdomios, tikrai visos bendrauja ir žodžiu labai fainas tikrai renginys visiškai. 10 balų. Lūkesčius Aš daug visus nesu tiesiog. buvus, bet, nu, Douglas renginys jau, Jau niekada nepraleisčiau, jau cancelinčiau planus kitus, turbūt, kad tik nueiti Douglas renginį. Vėl Douglas. Nu, tai va. Įprotis, tikrai visiškai 10 balų. Douglas komandai visai. Šį kartą buvo labai faina, kad gyva muzika groja. Jo, aprūvinu. Man kaip muzikos mylėtojai, tai visiškai, manau, euforija buvo prisiminti džiazinius laikus. Fanzys. Mes grįžtam kažkaip atgal labai šiandien. Jo. Bet, nu, tas toks, nežinau, šiaip tikrai labai jauku buvo, nes tu vaikštai ten viską žiūrinėjęs ir gyvą muziką groja, tai tikrai labai jaukiai buvo. Aš vis dar krainu, nes aš esu pas nesėkmingiausias žmogus pasaulyje, nes ten buvo loterija. Ir aš žinau, nes kiekvieną kartą vyksta loterija, beveik, man atrodo, jeigu neklystu, tikrai dažnai. Ir Agnė jau 2 kartą laimėjo loteriją Douglas renginį. Aš, ta prasme, tiesiog crying buvau visiškai. Visą naktį praverkiau, žinok. Sad. That was really sad. Aš nieko negaliu padaryti. Tai gražuolė gavo goodie bagą. Tiesiog taip įvyko. Mes kai atėjom, ten buvo sudėti tokie fluffy, tokie teddy bearo, kaip striukės, tokie meškiukai, maišeliai. Ir aš tiesiog, galvoju, kaip faina būtų gauti tokį. Tai vėl pradėsiu verkti. Tos emocijos. Jo, ir tada vyko loterija. Aš jau galvojau, kad aš, nelaimėsiu. Taip, jau ten prieš paskutinis tas vardas. Galvoju, nu bet gal. Agne. Laiminga savo. I'm crying still. Gal kitą kartą. Yeah. Galėsim apsikeisti. Sakys, Agne, aš tave išvarysiu. Apsimesi, Agne. Sveiki, aš Agne. Wait a minute. Ar tu nebūsi Deimantė? Tokia, ne. Jūs sumaišėt, mes panašios labai. Tiesiog, tas goodie bagas, tai ta goodie bagas, kas jo viduje, bet pats goodie bagas, pats maišelis buvo visa esmė. Literaliai, ta prasme, tas teddy bear taip cute. Aš turiu ausinių tokį dėkliukį, su tokį būčiau mečinus pritašęs. Ne, bet ne. Senas. Išnuomoti.
Ims nuomą, Agne. Nu, smart. Verslas nuo nulio. Nu, tai va, prašau. Ja, visai. Nu, tai va, bet vis tiek džiaugiuosi, kad bent kažkam iš mano artimųjų ratų sekasi, tai labai smagu, čia aišku su joku, viską sakau, Joku. bet joku. Oh my goodness, this is patyčios Aš lygioje tai vietoje. nesiskundžiu tiesiog, viskas gerai, faina. Aš irgi nesiskundžiu permanentinės apyrankės, kad pasidarėm. Oh, girl. That was like unexpected. Girl. Aš mačiau reklamas pastoviai, tai... Kažką. Aš mačiau reklamas pastoviai, tai žiauriai faina. Galvojau jau, kad reikia vesti sėdiną ir varyti darytis, bet va, prašau. Atėjo pas tave Sakoma, apyrankės pačios. Grinai, žiauriai faina šiaip experiences, labai greit uždeda. Jeigu domina, tai žinokit, žiauriai cute. Tokia plona garnėlė visiškai nesijaučia ir permanentinės apyrankės yra tokios, kurios nenusiema, taip kad su jom vaikščiosi tik, kol nenutrūks, nenutrauksit ar kažkas kito. Aš laik norėjau kažko minimalistiško turėti, bet kažkaip, žinai, atidėlioji, nei čia perki kažką, nei kalčiau. O, gerai, noriu. Aš nesu tas iš tų žmonių, kur labai mėgsta juvelyrą visą, man labai sudėtinga, šiaip aš žiedus labiausiai mėgstu, auskarus prisiauginėjau, kaip čia dabar pasakyti, prisijaukinu vis iš naujo, jau esu labiau prisijaukinus, nes anksčiau visiškai buvau nebenešiojus, bet vėl iš naujo prisijaukinau, o vat apyrankės gal sunkiausiai, sakyčiau, kaklo papuošalas dar irgi visai taip, bet gal su apyrankėm sunkiausia, bet vat tas ir fainiausia, kad šitos būtent yra minimalistinės, jinai manęs neerzina, man netrukdo, nemaišo ir plus nenusiema, nereikia užsidėdinėti, nusiėminėti. Man tai pliusas, visiškas. Aš jau vėl noriu starti. Yeah, varyk. Go girl. Dabar pagalvojau, visai faina, kad sidabras, nes aš nešioju sidabrą. Taip, nėra same. tokio, kad- Dar kaip po praeito Douglas renginio įsiaiškinau šitoj spalvų, kaip jinai, postinė terapija pasakiau, spalvų šitoj analizai, kad man sidabras labiau negu auksas tinka, tai iš vis dabar vien tik, bet labai faina, nes aprūvino, kad sidabras, nes man sidabras labiau ir patinka. Nors yra esmė tame, žinai, mums spalva patinka, betgi dabar aš visat koliojos, ne tai, kad koliojos, bet aš visat sakau, man sidabras, jau auksas ir mano mama tokia, taigi yra baltas auksas ir aš, oh yeah, really, rimtai, ta prasme, tai tipo, žinai, prabangiau, bet vis tiek, tipo, kad ta spalva, žinai, nes man ta spalva kažkaip nežinau, kas yra, su to geltona, kažkas yra negerai, ta geltona, mums kažkodėl trauma yra, ne? Geltonos sienos, geltona auksas. Oh. Not really, ne? Va, sidabras. Ja, prie tavo spalvų gamos. Sidabras. Jo, šiaip mačiau, kad jie dar daro ir permanentinės ant kojos, kaip čia pavadinti, ant Wow. Aš kojos riešų vadinta vieta. Davai, ant kojos riešo daro. Nereikės man čia dabar galvoti, kaip čia vadinasi. Daro ant liemens, ne? Jo, buvo. Ir buvo, jo. Ant liemens? Jo, buvo ant rankos, kaip čia, kaip per žiedą, kažkaip labai įdomiai. Labai įdomiai dar buvo. Pla. Dar kažkaip buvo, nepamenu. Gal ir viskas, nežinau. Ai, kaip žiedą dar, man atrodo, padaryti gali. Jeigu gerai pamenu. Jo, mes, kai man darė, kalbėjom, kad ir žiedą gali padaryti. Jo, tai tas labai fainai. Dar viena labai faina veikla buvo. Tai išsukti lūpdažių laimės ratą. Aš tik pamačiau, oh my god, ar čia išsuksim ir gausim lūpdažius, galvoju, so cool. Nes kažkaip Clinique brandas pastaruoju metu visai prilipo. Ir būtent per Douglas renginius, kai gavau išbandyti, žiauriai prilipo šitas brandas. Ypač tas balzamas. Tas balzamas taip pats geriausias Black Honey, kuris viral išėjo. Visiškai. Aš dabar su juo. Same. Visur visada. Nu, nes faina, nes balzamas su spalva, mum tokiom, kai sausėja lūpos ir skilinėja, tai žiauriai gerai. Žiauriai gerai, kad ir dekina ir dar spalva. Aš, pavyzdžiui, nemėgstu lūpdažių dažyti kiekvieną dieną. Nu, tikrai negaliu, tik ekstra progom. Tai jis toks balzamas, bet su spalva ir ta spalva tokia natūrali. Labai patinka. Labai nice, 10 iš 10. Tai va, tai išsukom. Aišku, nelabai ten sekės sukti. Man vis tamsius atspalius išsukdavau, bet leido man ten kelis kartus pasukti. Tai va, paskui jau gavau normalią laimingą. Esu dabar normalią spalvą gavus. Aš irgi kažkaip sukau kažkokią rožinę labai. Tada raudoną tokią. Sakau, gal galim tada dar kartelį. Nu, gerai. Love it. Tai labai faina šiaip, kad leido taip. Labiau pasirinkti, nes, nu, žinai, jeigu tu jo visiškai tau netinka tas spalva ir tu jo paskui nenaudosi, tai irgi tada koks pliusas, žinai. Turbūt interesas tiek yra, kad patiktų, žinai, atitiktų atspalvių ir kad išbandytum tą lūpdažį ir kad paskui pasidalintum. Tai vat labai labai faina, nes man tokia rožinesnė, tavo labiau tokia nude, ne? Man tokia labiau biškai pinkiš. Nėra labai pinkiš, bet a little bit. Šviesesnė, manau, negu tau. Nu va, tai labai faina, dar viena interakcija buvo ir dar paragavom gėrio.
Aš jau ką tik galvojau Jo, sakyti, jo. bet nespėjau. Ai, upsys. Virškinau, jo. Bet ten tų kokteilių tokių ten. Jo, tokius kokteilius Nealkoholinių. padarė. Ne visiškai Aš šiaip net nežiūrėjau, su kuo ten darė. original, bet Šutonikų jo. gal, nežinau. Aš irgi nežiūrėjau, žinau, kažkaip, jau ten Kažkaip stovėjau. mes ten tiesiog kalbėjom laukiau, labai jo, jo. įsijautusias, aš net nežiūrėjau. Tai man buvo fan, nes aš nebuvau ragavus tų skonių visų. Tai sužinojau šaltalankių skonius, kad Jo. saldus. Juodųjų serbentų toks kartesnis, bet man jisai patiko. Ir tada imbierų, kad man nelabai įgeriamas, nes aš imbiero nemėgstu Aš tiesiog. irgi, agree. Taip. Man irgi sunkiai Smagiai buvo. suragavom. Šaltalankių šiaip Tos skaniausias. šaltalankių tai... Fun fact, nes mes Labai. ten ėjom, žinai, aš Edvinui buvau dovanojus gėrį, bet pati neragauju. Tiesiog kažkaip, nežinau, vis tiek padovanau, tai ką aš čia dabar nemoksiu. Tai va, tai buvo proga man pačiai paragauti. Tai toks visai fainas, vadinasi, o visą sugėrė. Tik nežinau, neklausiau tiesiog feelingo ir tipo aprūvina, tipo kaip kas. Paklaus dabar, Geras klausimas būtų. kaip ten kas, ar kaip padarė tos kokteilius. Bet aš tau sakiau, man atrodo, matai, kad su blizgučiais Jo, kažkokiais. jo, ten fancy. fancy. Žiūriu, blizga tas kokteilis. Visiškai. Ok. Labai Wow. patiko. Šiaip Nu ir dar viskas buvo overall kaspinėlių dirbtuvės, kaip čia pasakyti, buvo kaspinėliai Jo. plaukus, kuriuos galima sekti. Jos galima buvo pasidekoruoti, kaip norit, buvo visokiausių detalių, aksesuarų, taip pavadinkim. Aš kadangi minimalistė, tai nieko nesidėjau, tiesiog kaspinėlį. Aš norėjau, bet tada pažiūrėjau, ten reikia užsiklijuoti su tais klyjais, tada aš neapsisprendžiau, ko aš noriu, tai čia karaliukas, čia blizgutė, kažką tokia, ai, tai aš be nieko pasiliksiu. Jo, tas Mes juokingiausia tada buvo. ten laukiam to eilėje prie tos apyrankės ir taip. Jo, juokingiausia, kad Taip aš paskutinę, gavos. aš dar planavau, kad gal man nereikia, aš turiu tų kaspinėlių, bet, raudona, gal visai šventėm. Gal visai ir faina būtų, tai žodžiu, kodėlgi ne, viską reikia išsibandyti, o šiaip fainai, labai gražus išstatymai visų prekinių ženklų, labai tikrai gražiai būna tam padekoruota, išpildyta visiškai žiauriai fainai, tikrai. Viską apšmirinėjom, visas naujienas, Apšmirinėjom. gavom šį beitą iš tų naujienų. Normaliai. Prasibuvom tai ilgai, jo. Ne 3 valandas mes prabuvom, aš šiaip neatsimenu, kada mes išėjom. Daugiau, Daugiau? mes išėjom prieš 11. A, ne, aš žinau, kad mes prieš 10. Ne, mes jau Aš ten kažkaip beveik nebežiūrėjau paskutinės laiko. išėjom. Ten jau liko tik tais, aš nežinau, ten labai nedaug žmonių buvo likę. Jo. Tai va, tai kažką dar norėjau. Ai, tai dar, kad goodiebagą visą parsinešėme, aš jį padariau unboxingą, jeigu įdomu, gali tiesiog tik tokią pažiūrėti, kad pamatyti, ką gavom, bet šiaip labai labai faina, aš tai jau excited esu viską išbandyti, labai. Šiaip Čia skaičiausi. jau kalėdos man įvyko dabar. Nu, va, tiek dovanų. visiškai. Tasme, geriau nei kalėdos jau čia, aš net nežinau, ta prasme, visiškai. Ir taip įdomu viską išbandyti, tą lūpų balzamą, kaip noriu išbandyti iš Lamer. Žiauriai domina, kodėl tokia kaina ir ant kiek jisai geras. Ir šitą, norisi tą brow setterį išnaudoti, išbandyti, Jesus Christ. Beje, random taip pat, užmačiau TikTokerį kažkokią paną kėlę dėl antakių. Va, parekomenduokit kažkokį produktą ir kaip tik kažkas parekomendavo, va, tą benefitą, žinai. Galvoju, ir tam buvo laikom to komentarų, galvoju, tai reiškia aprūvintas visai, tipo. Tai labai labai bus va tą įdomu išbandyti. Noriu tos kvepalus, aš neišpakau kvepalų dar. Labai noriu pavasti kvepalus. galiu duot patinka kvepalukai. Ne, aš pasiliksiu savo tą, žinai, kai Senis. išpakuoji ir Yeah. bus fainai. Norėjau duoti Dar posėdį, bet neišpakavau. nesutiko. Tai Man labai patiko kvapas. Bet ar aš neišrankiai kvavam, ar aš tiesiog gaunu saldžius, į saldumą kvapus? Galimai. Aš nežinau. Galimai. Galimai. Va, gal tau sekas su kvepalais. Gal, tikiuosi. Nes tų kvepalų buteliukų dabar tai vo. Tik rinkis. Fainai, Bet eik, žiauriai man labai faina, man faina. žiauriai Aš- patinka, kad gali, šiandien kvepsiu su Jo, šituo. Pagal nuotaiką. Jo, Šiandien ką visiškai. labiau fylinu. Mhm. Nes kai atsimenu, ten paauglystėje ten vienus turėdavau, nu tai ką, su tais Su bon kvepalais? Ir Bons, bons. Čia vaikystė. Paauglystė jau turėjau kažką. Aš Bieberio turėjau kažkada baidavai kvepalus. Vau. Čia buvo mano patys mėgstamiausi, atsimenu, paauglystėje kvepalai ir paskui jos, jie išnyko, tai žiauriai set. Ir Lady Gagos Fame, ar kaip ten vadinos, toks juodas buteliukas, nežinau, neatsimeni, žiauriai populiar Aš buvo. nelabai ko turėdavau. Turėtum atsiminti, nes aš turėjau. Toks juodas buteliukas auksinių, pelė, kaip skanų, žinok, buvo. Tai va čia tokius iš žvaigždžių atsimenu porą. Daugiau nelabai atsimenu, su kuo kvepindaus. Viktorija Secret era buvo. Žinai, kvepindaus Adidas ar Nike kažkokiais. Ai. va. Aš iš tų buvau. Jo, gal ir aš turėjau kažkokius tokius, neatsimenu. Bet va atsimenu, kad dar Viktorija Bet Secret era Victoria's buvo. Secret atsimenu jau turėjau. Jo, jau ten Buteliuką. purškikliukai kūno. Visi. Aš iki dabar turiu
Tiksliau dabar turiu Viktorijos Secret kvepus, nes jie skanus yra. Bet kvepus, ne kūno. Purškiklius, jo, porą turiu, tai man patinka irgi visai. Aišku, mėgstamiausias tai Billie Eilish kvepalai. Kitaip. Jo, mes visad nueinam nuo temos, bet... O tą dulksną naudojai Billie Eilish? Yes, love it. Nu, Love it. mano mėgstamiausi Viskas, kas kvepalai su Billie Eilish, tai tiesiog... dabar yra Love Toast, aš nežinau kaip Love Notes? tarės. Love T-O-U-S, tas miškiukas toks. Ai, Žalias. tas. Kur irgi iš Douglas renginio gavom. Jo, bet taip ir vadinasi, nežinau kaip. Kažkoks ten vadinasi. eliksyras man grinai. Jo, ten kažkas su A, eliksyru. taip ir man vadinasi? rekomenduotas pavadinime Grinai yra. eliksyras, nes jis žalias toks. Toks stiklinis žalias, Jo. tai yra auksinis apvadas. Jo, Eina. Šiuris Jo. skanus, va tie man. Galvoju, radau savo. Proof. That's really nice. Aš tai verksiu, kai Billie Eilish baigsis, nes man jau jie baiginės, bet džiaugiuosi, kad tą turiu dabar kūnui. This is really amazing, nes labai skaniai kvepia. Tiesiog, my favorite. Šiaip žiauriai keista, nes aš čia skamba gal labai, klišiškai, nežinau kaip čia pasakyti, toks, kad, tipo, man patinka Billie Eilish ir, tipo, žinai, oh my god, Billie Eilish gal iš kapai, šono, jo, bet- tipo, iš šono, bet Bet šiaip jie iš man tikrųjų labai tikrai, skanus yra. Edis tai žvengia, jis sako, kad sausainiais kvepia, sako, tikrai labai cute. Sako, tu sausainiais kvepia. Tai Jam gerai. sausainis primena. Skaniai. I mean, negaliu, tiesiog, čia taip yra, tiesiog tikrai patinka, nes jeigu nepatiktų, tai nenaudočiau, tipo. Bet šiaip labai fainus tapimus. Not gonna lie. Bet žiūri, dar norėčiau tų bordavų, trečių. Bet aš girdėjau dar naujienos, tipo, rumors, gandus, kad, tipo, ketvirtį turi išeit, nes buvo nuotraukos, kad, tipo, kaip tas vadinas, kauliukas, kur per žaidimus naudojai. Tai vad grinai, kaip kauliukas atrodo, tipo, toks sidabrinis. Ir, tipo, buvo jinai tarp tų prie albumo ten kažkur pasišėrinus irgi ir visi ten spėlioja, kad ten kvepalai, tai nežinau, bet kol kas jokių naujienų, tai nežinau. Labai įdomu. buvo. Žiauriai įdomu, nieko negirdėjau, nieko nemačiau. Ok. Tai va toks conclusionas Jo. apie renginę, ne, manau, daug papasakojom. Užteks, norėjau tau papasakot vieną naujieną. Čia nėra ultra naujiena, bet tiesiog žiauriai bairis, nes man toks netikėtas buvau grįžus į Klaipėdą ir buvom Kretingoj. Tai užmačiau vieną dalyką ir dabar pamačiau, kad jau atsidarė, tai primesk Kretingoj atsidarė pirmas kafeinas. O. Kas yra žiauriai crazy, nes visada galvau, kad tik didesniuose miestuose jisai būna. Nes Kretinga nepasakysi, kad yra, jau miestelis, man toks labiau. Miestas, bet... Nes miestelis. turim dar daug, žinai, kitų. Tai aš buvau šokiruota, kai pamačiau vidury centriuko, žiūriu kafeinas, žinai. Klausiu draugų, sako, jo, dar netidarė, bet atidarys. Ir va, žiūrėjau čia nesenai prieš porą dienų, tai jau mačiau, kad jau pasteisino ten. Geras. Dar labai Fainai. juokingas buvo, nes aiškus, visada turi atsirast boomers, kurie komentuoja, nesuprantu, kas čia per, tipo, jokio paveldo visiškai, kodėl čia kabinės, tipo, angliškai vadinamos, kodėl negali būti, oi, ten pradėjau komentuoti, ten aš galvoju, oh my god. Tai toks, biški. Su ta lietuvių kalba labai dažnai būna, aš žiūriu, tarkim, Lietuvos balsas, tarkim, vyksta ar kažkas. Taigi čia Lietuvos balsas, kodėl čia dalyvauja, kiti, tipo, žinai, bet čia tiesiog franšizė nusipirkta ir tiesiog pavadinta taip, nes tiesiog kiekvienos šalies balsų vadina, tai nebus tiesiog balsas, norėjau kažkaip plačiau, tai tiesiog vadina Lietuvos balsų. Bet, tipo, koks skirtumas, man tas toks, žinai, ir, tipo, va tas, aišku, visiems labai nepatinka, mes čia vaikai, Gen Z visokie, su tuo anglicizmu visada, ne? Visur. Jo. Bus žmonių, kuriems vis tiek neįtiks kažkas. Jo, bet, sakau, boomeris pasireiškia, ten nemažai komentarų labai mačiau ten. Oi, kaip norėtus, ar išliko paveldas ten plytelių, kažkas, žinok, aš ten tokių komentarų prisiskaičiau ten, kad... turbūt ten gyvenantys žmonės ir senai, žinai, jiem labai rūpi. Labai svarbu. Arba, tipo, kodėl žudo tos smulkius verslus, žinai, bet man tai faina, kad atsiranda šitų tinklinių kavinių vis tiek. Nežinau, not gonna lie, man patinka kafeinas, tai žiūriai faina. Kad tokia miestelė. Jo, man tiesiog jo tas toks visai next level, tai reiks, kada sakiau, nuvaryti ten, nes fainai padarė, vis tiek naujoviškas, naujai viskas įrengta, tai labai fainai. Tai va tokia naujiena ir dar kokį bairį girdėjau tik tokią. Kad va, šitas Max bairis, nes tiesiog girdėjau, kad dabar vėl gandai išėjo. Kaip gandai, negandai, nes 4 vyrai ėjo ten į kongresą, aš bijau sumeluoti tiksliai faktais, bet tipo žodžiu, kad pasisakė ten, žinai,
prisiekė ar kažkas tokio, kad ten vos neturi įrodymų, kad ateiviai visgi yra. Lemonade, mes vėl grįžtam prie ateivių ir man vakar visas TikTokas buvo apie ateivius, nes pagaliau išsiaiškino, kad ateiviai gyvena ne danguje, o pasirodos jie gyvena po vandeniu. Kaip čia tokį dabar išsuko? Jo, nežinau. Wow. Matė jie kažką Plot ten twist. yra kažkokia, ar ne Meksikos sala, bijau dabar sumeluoti, kažkaip Guadalupe vadinas, ar kaip ten. Tiksliai vėlgi bijau sumeluoti, nes ten labai daug angliškai, ten labai daug tos informacijos, tiesiog tai, tipo, ten jo kažką užmatė, paskui kiti ten mačiau per Maps atsidarė, ten mato šviesytės tam vandenį, ten prisizūminė, ten daug tų švieselių, tai ten, tipo, jie, tipo, kaip ten pasakojo, tipo, atskrenda tie UFOs, ten, žinai, tipo, jie ten kažkaip turi praėjimą po vandeniu, ten kažkaip jie ten nusileidžia, nu, žodžiu, ten, va, aš nesuprantu dabar, kas vyksta, nes, žodžiu, tiesiog naujienos, kad ateiviai. Aš noriu Nu, page. Ateivių, pažiūrėti, kas ten vyksta. Žinau, galės pratęs keletą išsisaugęs, tai žinau. Tai va, tai kažkiek 4 vyrai tam pasakojo, jie matė kažką, bet nežino ką tiksliai, bet jiem labai atrodo ir, žodžiu, jie ten... Dabar visas TikTokas jo išprotėjęs vėl, visi amerikiečiai. Ir vėlgi, visų klausimas, ar dabar, kai pasklido tokios žinios, gal kažkas vyksta tuo metu, žinai, kol, tipo, bando nukreipti dėmesį. Yeah, you'll never know. Bet tai važiuoju reikinga, mačiau, kad ten tiesiog žmonės jau žvengia tokia, what, tai, tipo, tai dabar jau po vandeniu, tipo, what? Žodžiu, tai tokios naujienos. Man, ten, aišku, reikėjo daugiau apsiskaityti, bet aš tiesiog... Bet man labiau krypį būtų, jeigu realistiškai žiūrint, tipo, tarkim, kad jie net ten gyvena po vandeniu ar kažkur visatoje, ten kitoj planetoj, tai man žymiai labiau krypį, kad kažkur po vandeniu. Jo. Pas mumis žemėje būtų žemėje. Ai, jo, tipo, pasakoja, kad kažkaip, tipo, jau ilgiau negu, tipo, mes žemėje egzistuojam, tipo, jie ilgiau jau, tipo, yra. Jo, tai toks, ką jūs? Gal visgi mūsų planetoje ateiviai. Man tiesiog juokinga, kad iš viskas sugalvoja, kaip ateiviai atrodo. Kodėl mes turime ateivio emoji, kodėl yra tas atvaizdas, tipo, what? Tipo, kas taip išmąstė, man žiauriai įdomu. Neteko kažkaip domėtis ir girdėti. Turėtų būti kažkokia istorija, kodėl jos taip atvaizduoja. Dabar nesijaučiu, arba iš vis, ten daugas gišneka, gal jie iš vis nematomi, gal mes jų negalim matyti, nu žinai, ta prasme, ten teorijų tai beleką yra. Žodžiu, tiesiog toks sėkingas faktas, tai va žinokit, kad dabar šneka, kad po vandeniu visgi ateiviai. UFOs. Wow. Jo, neaiškus radiniai kažkokie. Nu. Wow. Neaiškių radinių, kaip sakoma, atrado, tai jo, ten visokių nuotraukų, bet tos nuotraukos, žinai, kažkokios juoda balta, ten su kažkokiais taškais, nu, žodžiu, nejasna viskas visada. Tai čia dabar galim sakyti konspiracijos teoriją. Nu, dalinai. Jo, nors jie, tipo, 4 vyrai, tai ten, taip, šnekėti tą kongresą, jeigu neklystu, sakau. Ir ten jie aiškinosi, bet taip juokinga tiesiog matyti, jie sėdi žmonės ir jie aiškinos tokius random dalykus, tiesiog juokinga, žinai. Žiauriai įdomu. Jo, tai va. Bet čia tos naujienos, aš nesuprantu, taip greit keičiasi. Jo. Tarsi bet tokios didelės kažkokios. Jo. Kaip va Trumpo tik išrinko, čia tas anas, jau dabar apie ateivius. Kitą savaitę vėl bus kažkokia didelė kita naujiena. Nieko, mums temų podcast'ui, kaip sakoma, yra pliotkalo podcast'ui, tai kuo daugiau veiksmo, tuo mums geriau, ką galima aptarti. Tai va tokios įdomios naujienos. Belekiek. Beleką. Ai, tai va, ką žinau. Toks aptarimukas, einam gal biškai per trukėlę. Geras aptarimukas. Trumpa. Labai geras aptarimukas. Agree. Taip. Stingam po pertraukos. Grįžtam iš pertraukėlės. Tokia dar pertraukėlė 5 minučių. Fresh, visiškai fresh. Šiandienos temelę pasirinkom Guilty Pleasure. Lietuviškai aš išverščiau kaip mažos nuodėmės, kurios suteikia malonumą. Love it. Tai va, tai realiai terminas Guilty Pleasure nurodo pomėgius, veiklas ar pramogos, kurios suteikia malonumą, tačiau dėl jų mes galime jausti šiek tiek gėdos, kaltės ar nerimo. Tai dažnai susijęs su visuomenės normomis arba mūsų pačių lūkesčiais. Tai jo, įdomus dalykas tas Guilty Pleasure. Šiaip įdomu, kad atsiranda tokie terminai ir visa kita. Keista net pagalvojus, kad, nebūčiau pagalvojus, kad prieš 10 metų, kad šiaip bus visokių tokių Guilty Pleasure ir dar panašiai, dabar net nesugalvoju nieko kito, bet labai daug yra atsiradę visokiausių tipo dalykų, kaip mes pavadinam. Jie turbūt senai egzistavo, bet tiesiog dabar internete gali labai plačiai viską atrasti tos informacijos, žinai, sukonektinti su žmonėm, kurie irgi taip daro ir šiaip visi dabar nebijo ir drąsiai sako visokius dalykus, viską rodo internete šiaip labai. Visi yra atsipalaidavę. Viskas labai plačiai eina. Tai va, vienas iš pavyzdžių būtų toks, jeigu dar iki galo nesupratot ir negirdėjot, tai žmogus, kuris įprastai klausosi rimtos klasikinės muzikos, slapta mėgaujasi pop dainomis kaip Aqua Barbie Girl. Tai va, šiaip kodėl tai egzistuoja? Tai dėl visuomenės normų ir stereotipų apie tai, kas yra primtina ar kokybiška, pavyzdžiui,
aukštos kultūros, filmai, literatūra yra laikomos rimtomis, o pramogos kaip realybės šou banaliomis. Ir kartais tai būna susijęs su mūsų tapatybė, mes nenorime, kad kiti galvotų, jog mėgstame prastą skonį. Tai va tas yra tokia baimė kažkokia atsirado žmonių, kad, tipo, ką čia pagalvos, jeigu aš čia, kad čia gėdinga, tokie dalykai. Jo, tai kodėl guilty pleasure gali būti naudingas? Tai yra psichologinė ir emocinė nauda. Atsipalaidavimas, tai malonumai, net jei jie laikomi neprotingais, padeda sumažinti stresą ir atitrūkti nuo kasdienybės, tie maži dalykėliai. Autentiškumas, jie leidžia išreikšti tikrąją savo asmenybę ir pabėgti nuo perfekcionizmo, kas yra šiaip labai gerai, nes jo, visi norim labai ten perfect būt. Ir socialinis ryšys, aptariant guilty pleasure, žmonės dažnai atranda bendraminčių. Tiesa. Nu, visiškai. Tiesa. Nu. Tai va, ir dar, kodėl žmonės lapukauja dėl tų savo pomėgių, tai gėdos jausmas logiška, kaip visuomenė formuoja mūsų supratimą apie teisingus ir neteisingus malonumus. Tai, tipo, kas yra teisinga, iš kur mes žinom, kas yra teisinga ir kodėl mes dabar vertinam, tai ar teisinga yra, ar tai neteisinga yra, tipo. Kodėl žmonės tiesiog negali mėgti to, ką mėgsta. Iš tikrųjų. Labai įdomi. Tai stereotipai, kurie susiję su amžiumi, lytimi ir statusu, daro įtaką mūsų pasirinkimams. Ir atsipalaidavimas ir pabėgimas. Kodėl guilty pleasure dažnai susiję su noru pabėgti nuo streso ir kasdienybės. Bandai... Aš išsigalvojau, išskridus visiškai, ne? Visiškai, jo. Žodžiu, tiesiog... Prigavai. Bet šiaip jo, tie guilty pleasures visiškai padeda pabėgti nuo kasdienybės, kas yra labai labai faina, tu taip atsipalaiduoji. Jo. Aš turiu, dabar iškart pagalvojau apie tos TV shows paminėjai. Tai, pavyzdžiui, aš šiaip nežiūrėčiau kokių Kardashianų, žinai. Jo. Mane nieko netneša kažkokios naudos, žinai. Bet čia toks kaip guilty pleasure, manau, tokie TV shows, kaip jie vadinas. Jo, taip ir vadinas, ne? Tai jo, žiūrėdavau. Tie realybės šou, jie tokie banalūs. Pasižiūriu. O jo, visokie Love Island, Too Hot to Handle ir visokie tokie, žiūriu tiesiog, nes tiesiog fun. Nežinau, kad ir tipo banalu, kaip jie sakytų, ar ten čia cringe, ar čia nesąmonės visiškas, bet tiesiog fun yra pažiūrėti. Tai tavo visada ant fono pas mane būna tokie dalykai. Labai patinka. Šiaip, nu tu vieną jau pasakei realiai savo kind of guilty pleasure. Šiaip mano irgi šitas skaitytusi. Mano dar guilty pleasure, jeigu taip vat apie, prašnekėjom jau apie tos realybės šou, tai mano yra serialas vienas. Aš turiu vieną serialą, kuris yra mano guilty pleasure. Ir tai yra Vampyro dienoraščiai. Čia yra visiškas mano guilty pleasure. Aš iki šiais laikais vis dar įsijungiu pažiūrėti. Vis sugrįžtu prie to serialo. Čia jis tiesiog kažką turi tokio. Nežinau, ant kiek jis juokingas, ant kiek jis po ten 10 metų yra, žiauriai nebetinka mūsų kasdienybė, atrodo, žinai. Ir viskas taip patobulėja. Bet aš vis tiek įsijungiu jį pažiūrėti. Nežinau, tiesiog yra tas kažkoks. Žiauriai anksčiau žiūrėdavau, tai labai labai faina. Jo, aš dar kartais žiūriu tokius lėkštus romantinius filmus. Arba būna kartais net ten high school drama, tipo, mokyklos dramos. Tipo, gėdinga pripažinti, bet tipo, pažiūriu kartais. Tai nežinau, tiesiog grinai guilty pleasure, manau. Jo. Tai aš turiu visą sąrašiuką tokių įdomesnių kai kurie, tikrai įdomesni tokie guilty pleasures. Ar tu gal kažką dar norėjai pridurti? Prie viso šito, kol nepradėjau. Prie savo guilty pleasures aš dar turi? Jo, dar turiu. Tik pirkti smulkmenas yra mano guilty pleasure. Kai aš nainu į parduotuvę, aš visada noriu kažkokią smulkmeną nusipirkti, va dėl to man ten patinka Sensei, Pepko, dar kažkas, žinai, kažkur lankytis, nes atrodo visat, kai nainu, kažkokią smulkmeną noriu įsigyti. Tiesiog yra tas smulkmenų toks dalykas, kad visada noriu nusipirkti. Ir šiaip aplamai leisti pinigus yra mano guilty pleasure, aiškus, tai toks. Aš tokia visada nepasižymėjau taupumu, tai čia yra mano visiškas guilty pleasure. Man tiesiog patinka leisti pinigus. Bet esu pristabdžius. Bet anksčiau tai visiškai būdavo. Dar šitą noriu. Ja. Dabar jau, kai ateini į savarankišką gyvenimą, tai supranti, kad jau nebedarysi noriu šitą, nes tada tik grikis valgysi, bet jo, tipo. Tai dabar jau pasikeitė biškėra, bet šiaip vis tiek išlieka. Smagu, ypač smulkmenos man reikia kažkaip. Tai va. Bet aš visą laiką buvau tokia kažkaip tai va. Kontroliavus, nežinau, kažkaip žodžiai nesirišo šiandien visiškai. Tai va, tai aš turiu visą sąrašiuką, kurį norėčiau paskaityti. Taip. Mes aptarsime jį ir pažiūrėsim, ar mes darom kažką iš šitų. Tai galiu pradėti, ne? Pabaigiai savo, gal dar vieną turėjai kažkokį, ne? Ne. Pagrindinis užsakiau. Ok. Tai pirmas, šiaip,
labai paplitęs šiais laikais, tai yra ASMR video žiūrėjimas. Galiu paaiškinti lietuviškai, tai yra autonominė, sensorinė, bet jau labai moksliškai, dienovidinė reakcija, kurią sukelia girdimi popieriaus ar maišelių čežėjimo, šnabždėjimo, braižymo, kramtymo garsai ir panašiai. Taip. Tai va, vieniems sukelia malonumą tie ASMR video, o kitus labai erzina. Okay. Kokia tavo nuomonė? Mane erzina. Tave erzina? Mane erzina. Negali žiūrėti? Jo, aš iš tų žmonių, kur jeigu man tik tokia išmeta ASMR video, tai iškart skip. Nes nežinau, kas yra su tais... Nu, tipo, depends ar koks video, bet labai dažnai tokias erzinančias moteris išmeta, kurios ten... You're going to sleep tonight very well. Ten la, žinai, dabar tu užmigsi ten visą kitą, oh my god, čia. Tai mane kažkodėl erzino jo. Yra tas toks, kur... Tik atsirado šitas dalykas, mane irgi baisiai erzino, nes gal man mesdavo vien tos, kur tokius agurkus valgydavo, raugintus ir panašiai tokias. Jok! Ir aš nekenčiu, kai žmonės kramto to garso, to viso čepsėjimo, to viso. Ir visą laiką tos agurkus ten valgydavo. O, negalėdavau, bet dabar taip, kur kokį ten, žinai, dar būna ten kokį muilą, kai tai va čia vieninteliai, kuriuos galiu žiūrėti. Jo, arba, nu jo, kokį ten daiktą kažką. Traškėjimai visokie. Man tokie dar, aš netyčia žiūriu, kad dar pažiūriu. Biški. Jo, čia vieninteliai. Bet kur valgant, tai nelabai. Oi, ne. Arba ten, kur bandau užmigdyti, ten tos garsus kažkokius skleidžia, tam... Žinai, tu tu... Bet, nu, kitiem labai patinka. Kitiem patinka, jo. Ok, įdomi. Kitą turiu. Kitas guilty pleasure yra keistos maisto kombinacijos. Aš net porą pavyzdžių, tai marinuoti agurkai su ledais. Jau, man irgi jau. What is this? Grūzdintos bulvytės, pamirkytos pieno kokteiliuose. Nesibandžius? Leduose kaip daro? Nesuprantu šito. Man tai visai skanus buvo šitas. Aš nesuprantu šito reikalo. Paragaut reik. Esu ragavus. Ne? Jo, bet taip toks... Doesn't make sense. Dar man rods, ar ne agurkų su šokoladu valgyti? Jo, kažkas tokio dar. Tai nieko dabargi kolą vadoli pagėrė su to rauginto agurkų kažkokio marinatų užsipilus. Ir dar jie lapenais vidui. Atrodo tai jau, bet... Gal skanu, koks tas skonis ten. Reikėtų pabandyti paragauti. Neturi kažkokios keistos maisto kombinacijos? Gal ne, nežinau, arba man gal nėra keista. Iš vaikystės, tu tikrai irgi valgiai šitą. Tai yra batonas, sviestas ir cukrus. Ai, nu jo, o čia keista? Sumuštinis cukrum. Man atrodo, kad keista visiškai, ne? Ok, nu jo, gal. Tiesiog sumuštinis su cukru. Cukrum. Why not? Valgydom keista. Why not? Wow. Tai jo. Aš irgi dabar nežinau, ar turiu kažkokių keistų. Aš tai jaučiu, kad... Kombinacijų. Nežinau. Nėra mano keistos. Tradiciškai valgau. Aš irgi tradiciškai valgau realiai. Viskas, kas taip normal skamba. Toliau, kai kuriems žmonėms yra guilty pleasure žiūrėti cringe vaizdo įrašus. Pavyzdžiui, žiūrėdami vaizdo įrašus, kuriuose žmonės prisidaro gėdos ar tiesiog daro nepatogius dalykus. Okay. Tai čia tipo toks keistas smalsumo yra derinys. Pasirašiau keistas smalsumo ir smalsumo derinys. Wow. Tai aš skaitau galvoju, love it. Tai pavyzdžiui, kokį TikToko laivai. Žinai, kur te tokie... Čia jaučiu, pusė Lietuvos guilty pleasure yra žiūrėti. Čystai. Lietuvos TikToko tos laivos. Tai negaliu žiūrėti. Angry. Pieva man tiesiog, pieva. Ne, kas iš to? Man tada jau kikina tas, kad kam aš nenoriu leisti savo laiko tokiam dalykam. Švaistyti. Tikrai ne. Tikrai ne. Tai tu net nepatenki irgi šitą kategoriją. Ne, nepatenku, aš ne. Visiškai. Gerai, kitas yra, šitas įdomus. Žmonių stebėjimas. Kartais žmonėms patinka stebėti kitus viešai, nesvarbu ar tai kavinėje, parke ar viešajame transporte. Tai gali atrodyti šiek tiek iškrypėliška, tačiau kai kuriems tai yra lyg pramoga. Čia man atrodo vėlgi visų lietuvių, nes visi lietuviai stalkina žiauriai kitus žmonės, nes tipo, nuvažiuosi į kitą šalį, tai visiems vienodai, visi nekreips tą dėmesio ir tada, kai esi Lietuvoje, visada jauti kažkokių žmonių žvilgsnį į tave, arba, bet aš irgi iš tų žmonių esu. Bet čia aš netgi buvau kažkada seniau užmačius, kad žmonės kaip veiklą, ta prasme, tokią turi. Nueina į kavinę, sėdi ir tiesiog stebi arba klausosi pokalbių kitų žmonių. Tiesiog yra įdomu stebėti žmonės, kaip jie reaguoja, čia iš psichologinės netgi pusės labiau pradeda analizuoti, žinai, kaip kas kur. Nu, neturiu tiek laisvo laiko, kad eičiau, bet not gonna lie, mėgstu ir aš svetimų pokalbių pasiklausyti ir pastalkinti. Būna, nes čia kokia drama vyksta. Nu, tai žinai, ausis įtemp ir klausys, kad ten per dramą. Kažkodėl yra įdomu, nežinau kodėl. Toks biški yra.
Bet aišku, ne ant tiek, kad, tipo, na, va, varysiu pasalkinti žmonių. Mano žmonių pastebės. Gerai. Tokio nesugalvočiau, ne. Tai va. Kitas tai Tell me more. buvusių partnerių ar senų draugų stalkinimas socialinės tinkluose. Aš anksčiau taip darydavau. Ar esi guilty? Esi guilty. Su guilty. Visiškai. Jo, aš anksčiau stalkindavau. Dabar jau yra tas, kad, nežinau, nėra laiko, nebeįdomu. Tiesiog atradau savo vidinę ramybę. Skambėsiu poetiškai, atradau savo vidinę ramybę ir tiesiog supratau, kad, jeigu nėra tų žmonių mano gyvenime, kam man apie juos domėtis. Ir šiaip, nežinau, pastaruoju metu tiesiog stengiuosi išmokti būti pozityvi ir žiūrėti visus žmonės kaip nei priešus ir tiesiog, nežinau, geris kleist kuo daugiau, kuo plačiau. Supratau, kad visi gyvenam pirmą kartą, visiems sunku yra gyventi. Niekas mūsų nemokė, kaip gyventi, tai, žodžiu, visi Kaip bandom, mokam, taip darom. kaip mokam, taip darom, jo visko būna, bet tiesiog stengiuosi tas emocijas savo kažkaip nugesinti, nes aš šiaip visada degtukas būdavau, tai va, atradau visai savo vidinę ramybę ir dabar esu happy kido. O, labai Yeah. sweet, čia viskas išėjo. Thank you. Netikėtai. Jo, tiesiog, nežinau, faina kažkaip. Nežinau, supratau, kad faina yra skleis gėrį ir kam reikia čia to, žinai, negatyvumo ir taip nėra lengva gyventi šiais laikais. Vis turim problemų. Tai jo, vis turim Vis. problemų. Vis. Ir kažkaip jo, tai va noris kuo daugiau visus užjaust padėti, aš tokia šiaip visada buvau, bet anksčiau buvau tokia labiau, vis tiek, turėjau tą tokį, žinai. Min buvau tokia, tai dabar supratau jau kažkaip kikino. Gal visgi čia mano tas 25? Hitino, frontal lobe. Gal, nežinau. Vis dar neįsiaiškinau ir nesupratau. No. Bet gal kikino. Ok. Jo. Kalbėsim tada apie šitą. Nes man tai kikino jau. Okay. Tai aš ką norėjau pasakyti prie šito stalkinimo. Tai taip aš irgi neinu, kad, pastalkinsiu, ką čia Jo. daro. Bet aš netyčia kartais įkrentu, jeigu įeinu į Facebooką, kur aš retai būnu. Ir kokį žmogų išmeta ten, kaip tas gyvena. Tas rimtai, ten iš kokios mokyklos laikų. Pražiūri nuotraukas kažką ir tada dar kitą žmogų randi, tada dar kitą žmogų randi. Jo. Ir aš prastalkinu vis ten daug labai žmonių, bet netyčia tipo įkrentu. Tiesiog įdomu, gaunas. Ok. Jo, yra ir man taip. Ne, man dažniausiai įdomu iš mano bendramžių, kas jau vaikų turi. Kas jau apsiženint spėjo, kas jau vaikų turi. Nu. Tiesiog žiūri jau aplinkoje, ten, Jėzau, visi apsivaikavę, ten, oh my god. Ir tu tokia sėdi tiesiog. La. Aš gyvenu dėl savęs dabar. Va. Ne. Ding, ding. Na gerai. Kitas yra scenarijų kūrimas galvoje, skliausteliuose Čia tu? svajojimas. Ne? Sorry. Iškart, čia tu. Sorry. Ačiū. Nu jo, aš mėgstu pasvajoti. Na. Čia viskas? Nu, aš dar pasirašiau, kad pagalvojimas apie ateitį, kas būtų, jeigu dirbtum, pavyzdžiui, kitokį darbą arba gyventum kitoj planetai. Toks labai, kur apie bet ką, ne tik, kad svajoji, kad, norėčiau turėti kažką, ar pasiekti kažką, bet toks, kur jau, kas būtų, jeigu mes gyventume Marse. Nu, Čia toks, tu kur jau... grinai. Grinai tu. Čia grinai tu. Čystai. Ačiū. Viską apgalvoji prieki 30 milijonų kartų, tai kur tu neapgalvosi ateities ten. Kaip kas būtų, jeigu būtų. Aš kartais pagalvoju, pafilosofuoju, kaip čia būtų, jeigu Kartais. būtų. Girl. Nu, aš jeigu turiu laisvo guilty. laiko savo galvoje. Bet Mane- nekikina manęs kažkaip. Šiauriai. Užkniso tiesiog. Aš tik einu miegoti, atsigulu, išjungiu šviesą, viskas padėta, telefonas padėtas, užmerkiu akis ir man prasideda scenarijai galvoj. Ir šiandien dar galvojau apie tai, kad kaip aš galvoju. Dabar galvojau apie tai, kaip aš naktį visą laiką pradedu galvoti tokias nesąmonės. Ir neinu užmigti po to. Aš tu dažnai Aš sapnuoji kažką. Retai. Aš irgi retai. Bet jau kai sapnuoji, tai sapnuoji vėjus. Jau konkrečiai, ne? Paskutinį kartą, ką sapnau, ką atsimenu, tai kad nešia buvau. Ar man jau tikėti? Tai šiaip skaičiau, šiaip iš visko klausinėjau, tai visi sakė, kad čia negatyviai reiškia, tipo, kad ten nesėkmės ir panašiai, bet aš šiaip pasiskaičiau daugiau ten intikė, dar čia GPT paklausiau. Ir šiaip sakė, kad ten priklausomai nuo tavo dabartinio, žinai, nuo tavo dabartinės kasdienybės, kas tavo gyvenime vyksta, tai priklauso, gali būti ir labai tipo pozityvų, ir kūrybiška, ir panašiai. Tai nereiškia tiesiogiai, kad aš ten nešia būsiu ir iš vis nieko bendro su Bet dažnai vaiku. šiaip taip Dažnai būna, tai būna, jo. Kažką kitą Bet tiesiog reiškia. žiauriai krypi sapnas buvo, tiesiog žiauriai krypi. Nežinau, toks labai keistai nešia. Tiesiog, aš jau viską neatsimenu, aš Keistai tiesiog nešia. atsimenu dabar
tą paskutinį. Tai va čia mano keistas sapnas. Dabar tiesiog kikino į galvą prisiminiau, kad nepapasakojau tau. Atsikėliau kaip po košmaro, žinokit. Tyhi. Nu, būtų čia įdomios naujienos, jeigu Tyhi. tiktų. Bet aš tai tau dar neleidžiu. Tyhi. Mes dar turim veiklos, kurią dar turim įgyvendinti. Tada. Tai va, tai gerai, tu nelabai svajoklė, ne? Nu, aš pasvajojau apie ateitį, not gonna lie. Bet, nu, kiek tas labai. Nežinau. Kiek tas labai. Nežinau. Čia Kitas pasveikinti. guilty pleasure Nu. yra tam tikrų kvapų uostimas. O, Pavyzdžiui, benzino, okay. klijų, Ai. dažų, šviežiai ne. nupjautos žolės. Nesu ant tiek. Nu, ne tai, kad tu eini ir uostai, Jo. žinai, netiesiogiai. Bet tiesiog jau patinka Bet tas tipo, ar kvapas. tas kvapas tau Mhm. tipo, malonus, galimai ten. Benzino, klijų. Dažų, kai Dažų. nudažo sienas arba šviežiai Ne. nupjautos žolės. Not a fan. Nei Ai, vienas. nu žolė. Nupjauto. Lietaus. Lietaus šlapias asfaltas. Tai va tas jo. Specifinis kvapas labai. Bet kiti gal ne. Nes, nu, jo. Kažkaip vaikystę primena tie kvapai, nežinau, gal dėl to. Nostalgic kažkaip. Bet šiaip nėra, kad labai labai specifinius mėgčiau uostyti kvapus. Uostit, nu mes... Eini ir neuostit. Tai žodžiu, nėra, kad Eini. specifiniai kvapai patinka. Žolė nupjauta. Snip, snip. Ne. Stop it. Nu, man Man tai visi keistai malonus yra. Okay. Man ir benzinas toks. Nu, aš neinu neuostau, bet taip, kai kažkur jisai užsiuodžia, aš taip, manęs neerzina visiškai. Aha. Klyja irgi, dažai irgi, Okay. žolė, Okay. tiesiog taip. O šitoj temai mes skiriamės ganėtinai. Pagaliau radom temą, kur mes Nu, skiriamės. savo Wow. Kitas yra. Nu. Guilty pleasure. Senų žinučių skaitimas. Šiaip neinu, dažnai taip nedarau. Bet šiaip mėgstu tokius dalykus. Man patinka prisiminti kažką iš senų laikų. Jo. Aš nepasakyčiau, kad dažnai darau. Visiškai ne, bet netyčia, jeigu įklimstu, kažko reikėjo, ieškoji čiate. Va. Ir tada, nu. Žiūrėjau, aš jau valandas skaitau, eik tu savo, kaip aš juokingai, kaip aš cringe rašiau, Jo, kokias nesąmonės kalbėjau. čistai. Toks gaunas. Jo, čistai. Jo, bet šiaip retas reiškinys mano gyvenime. Fušio. Kitas yra Jo. keistų ar nereikalingų daiktų, pavyzdžiui, servetėlių iš restorano ar kino bilietų, kurie sukelia gerus prisiminimus rinkimas. Tai tarkim, buvai kokiam pasimatymė ten su vaikinu, tarkim, jūs buvot filme ir tu tos bilietus tipo parsineši namo ir laikai kaip atsiminimą, nes čia labai cute, nes tau primena jūsų tą pirmą pasimatymą, tarkim. Tai vat kaupimas tokių daiktų visokių paprastų. Bilietai, čekiai Turiu. kažkokie. Kaupiu, kolekcionuoju, LOL. Turiu dėžutę, kur savo visus tos atsiminimus. Tai turiu ten ir iš Prancūzijos bilietėlių metro, nuo metro bilietėlių iki ten mini nuotraukyčių, iki visokiausių dalykėlių iš tikrųjų aš ten prisikrovus. Bilietėlių, koncerto, tų apyrankių, visokius tokius, kur buvau, kur man įstrigo, įsiminė, su kažko buvau, tai tokius jo. Kažkaip tą atsiminimų dėžutę norėjau pasidaryti ir po biškį kaupiu, tik reikia kažkaip neužmiršti jos, nes būna pamirštų paskui. Bet turiu ten biškį prikaupus, tai bus labai faina, po ten 10 metų būtų faina labai išsaugoti tiek laiko ir paskui prisiminti, pasižiūrėti. Man čia kių dalykas. Man reikia, aišku, yra tokių žmonių, kurie nueina iki jau tokio gilesnio lygio, kur servetėlės iš restoranų, ar ten servetėlės iš restoranų, tai čia... žinai. Okay. Tai... Nu, čia jau biškį too much, ne, aš dar tokius biškį rimtesnis, nu, bet metro bilietėlius. Aš šiaip turiu, mes kaip į Londoną skridom, tai. Aš dar turiu bilietus iš ten, pirmą kelionę buvo slėptų. Tai. Aš tokių kai kurių turiu, bet šiaip aš taip asmeniškai nelabai renku. Buvo įdomu sužinoti iš tikrųjų. Kažkaip galvojau, kad sakysi, ne, ką tu? Tu nežinojai, kad aš turiu? Nu, kažkaip, nepagalvojau. Wow. Reiks parodyti visą dėžutę. Nu, jei. Jei. O Jezu, kitas yra taip. Tell me more. Kitas guilty pleasure. Ledo ar kreidos valgymas. Tai yra keistas, bet stebėtinai dažnas guilty pleasure. Kreidos. Nors kai kuriais atvejais tai gali būti siejama su maistinių medžiagų trūkumu. Net kreidą žmonės valgo. Tai valgai kreidą, ko trūks. Maistinių medžiagų kažkokių, bet kokių, nežinau. Ledą, ledukus, mes čia apie ledukus kalbam. Jo. O, tai. Guilty. Aš turėjau kažkokią fazę, nežinau, su tais. Bet yra tokių žmonių, aš galvoju, kad I'm the only one, žinai.
Nežinau, kas Jo, yra. jo, tiesiog, jo, pritariu, aš irgi iš tų Ar žmonių. ne tavo mama sakydavo, kad po to kažkaip, kad labai negerai dantim, nekramtykit, nedarykit? Jo, gali būt, kažkas yra jo, sakęs oi ne, visada visur. Ledukai all the way. Geras ASMR. Bet mes ne vienos, yra daugiau tokių žmonių. Ta Nors tikrai man galiu jau kaip ir aprūpinti. praėjo tą fazę, žinok. Man jau irgi kinda, aš jau irgi ne, bet Ai, buvo ta šalta. fazė, buvo. iki jaunesnės buvom, tai tikrai. Tai kažko mums trūko. Grinai. Maistinių medžiagų. Kaži, ko trūko vandens turbūt. Man iki dabar trūksa, turėčiau vis dar graužtis. Graužt. Krimst. Negaliu tiesiog su jokino. Kitas yra irgi su socialiniais tinklais. Tai yra savo socialinių tinklų įrašų peržiūrinėjimas. Guilty all the time. Peržiūrinėjau. Aš vien peržiūrinėjau. Nostalgijos atneša. O, būna. žiauriai. Aš šiaip peržiūrinėjau pasižiūrėti, ant kiek aš tipo čia lievai atrodau, ar ant kiek čia blogai kažkas, ar šiaip kažką. Ir tada grįžtu, čia depends, kur sėdžiu, ar Instagram'e, ar TikTok'e. Tai jeigu Instagram'e kokiam, tai taip tiesiog pažiūriu, žinai. O TikTok'e tai visada man nostalgija sugrįžta, aš pažiūriu senus video, šiaip pažiūriu, kaip anksčiau viskas buvo, tai toks ašaros rieda ten visiškai ten. Aš labai dažnai sugrįžtu pažiūrėti savo senų TikTok'ų, man tiesiog yra nostalgija, kitiem yra cringe, man yra nostalgija, man yra faina prisiminti, nežinau, man visiškai nėra cringe dalykų kažkokių, tiesiog, kad ir kokie ten buvo laikai, ar ten TikTok'o dance, ar kažkas, tipo, visi šneka čia cringe, bet vis tiek buvo laikai, buvo fazė, tiesiog pragyvenom, buvo labai faina ir tiesiog dabar yra tikrai faina prisiminti. Kartais ir iš savęs pasijuokti iš tų senų video. Tiesiog nežinau, man visas tas laikotarpis vis tiek teigiamas emocijas atnešė negu dabar, nes dabar aš visiškai mažiau visko darau. Žinai, man ten atrodo, kad aš ten, oh my god, man... O neįkvėpė tavęs? Įkvėpė. Pažiūrėjus, kad, gal įkvėpė. Jo, įkvėpė labai, nes aš dabar, kai apmažinus esu to turinio, tai kiek aš anksčiau postindavau palyginus, tai žiauriai daug. Ten 3 TikTokai dieną būdavo, taip viskas vietoj sudėliota, YouTube'as ir panašiai, tai labai tikrai daug, labai didelė nostalgija ir, nežinau, man tai labai faina ir labai įsikvėpiu ir būna, kad norisi, vat reikia, žinai, bet vis tiek, aišku, būna tas, kad jo pagalvoju, kad reikia ir vis tiek nepadarau, žinai. Tipo, atrodo, nori sugrįžti ir panašiai, tikrai faina prisiminti tos senus laikus, kažkaip reikia, atrodo, išgyventi, pragyventi jos ir judėti toliau, atrodo, žinai. Čia ir atlikėjim tai būna su muzika, kai jie ten būna kokie erai, labai gerai, tada jie dingsta kažkur ir tada reikia, tarkim, sugrįžti ar kažką ir... Taip sakant, atrasti save iš naujo. Revoliucionuoti, jo. Tai va. O tau, kaip socialiniais tinklais yra ir jų stebėjimų? Man su TikTok'u, kaip ir tau, labai didelė nostalgija, bet su Instagram'u pastebėjau, aš kai nueinu pažiūrėti savo senas nuotraukas, tai atsimenu tuo laikotarpiu, kai aš, tarkim, ten fotkinaus ir žiūrėjau save, kaip aš mačiau save. Aš tau buvau žymiai negražesnė ir tipo, atrodė, bet dabar, kai žiūriu atgal, aš galvoju, blema, buvau aš graži, tipo, viskas čia fainai, žinai, ir galvoju, kodėl aš taip kritikavau save. Ir visą laiką man iki šiol taip yra, jeigu aš įkelinėjau kažką tuo momentu dabartiniu, tai aš ten kritikuoju save, kaip čia blogai, kaip čia negerai, bet praeina laiko daugiau, aš pažiūriu atgal, visai gerai padariau, fainas koks video, tarkim, ten, žinai. Wow, Agne, žinai, gerai varai. Yeah, labai įdomus. Bet tas momentinis, visą laiką man blogai atrodo, kad viskas yra žiauriai blogai. Čia įdomus man fenomenas tavo, kad visada blogai, o paskui, bet po laiko gal faina, labai įdomu. Nebuvo tai blogai. Ok, galima apvirsti šitą geriau. Geriau po laiko bus blogai, pasijuoksiu, bet kad dabar būčiau happy dėl to, ką darau. Grinai. Tai va toks įdomus dalykas. Šiaip einam toliau gal, ne? Nes turiu dar pasirašęs. Tai kitas yra savo balso įrašų klausimas. Kai kurie žmonės slapčia mėgsta klausyti savęs įrašuose, nesvarbu ar tai seni balso įrašai ar vaizdo įrašai. Tai šiek tiek narciziška, bet gali būti ir keistai malonu. Negaliu klausyti. Man buvo net keista, bet yra tokių žmonių, kuriems pasirodo patinka klausyti savo balso. Yra tokių žmonių? Pasirodo, kad yra taip. Jeigu jūs taip pakomentuokit. Jo, labai įdomu. Man tai ne. Visada tai buvo, kad, negali klausyti savęs. Story nufilmuoju, išjungiu, nematau, neklausau gyvenime, nebenoriu atmatyti. Jeigu tik tokia kalbamas video, skip. Tas negaliu ilgai žiūrėti ir klausyti savo balso. Visiškai. Dar ypač trauma, jeigu dar kitos kažkas paleidžia ir išgirsti savo balsą iš viso. O Dieve, čia pats blogiausias. Pats blogiausias ir aš sakau. Nesuprantu, kaip tai gali būti guilty pleasure. Tarkim, tu pasijungtų mano stories, kur aš kalbu.
Iškart jo. Klausyk dabar, paklausyk vėliau, kai išeisiu. Visada taip ir būna. Negaliu. Išjunk mano video. Negaliu. O jo, ne, aš irgi negaliu savo balsą klausyti. Va, man Nepatinka čia toks visiškai. įdomus buvo dalykas, kad kitiem patinka. Pasirodos yra. Kitas yra žiūri vaizdo įrašus, kuriuose žmonės valgo. Tai kitaip dar vadinama mukbangs arba mukbang, kažkaip mukbangs, taip taris. Ok. Tendencija stebėti, kaip žmonės valgo didelius maisto kiekius, kalbėdami į kamerą, žinoma kaip mukbang. Vieniems gali pasirodyti keista, tačiau kitiems tai keistai malonu. Nu, žodžiu, tas pats per tą patį pasakyta, bet... Tai ne mano guilty pleasure. Aš nežiūriu. Ne, man irgi ne. Nežiūriu, neįdomu, nežinau. Buvo ten populiaru labai, kada ten vienas laikotarpis, bet šiaip niekada neužkibau aš ant to, kad žiūrėti, kaip žmonės valgo daug. Niekada nežiūrėjau iš tikrųjų, actually. Šiaip, net neapsimokėtų žiūrėti. Tarpsime, aš užsimanyčiau valgyt ir tada valgyčiau irgi. Ne. Not good. Not for me. Tai buvo tas Nikado avokado, nežinai? Jo, aišku, žinau. Didelis mukbangeris. Ir jo, tada tipo numetė svorio. Jo. Žodžiu. O Jezu, čia buvo Two visa steps era. ahead. 2 steps ahead. O jo. Wow. Bet ką, jisai atsirado, Atgal grįžo. popino ir tipo, dabar Dabar? tylu ramu. Porą ten šokių mačiau kėlę. Ten That's all. konspiracijas visi Jo, darė, kad čia jo. neįsai, kad čia Jo, jis iš jo. tikrųjų nenumetė svorio, jis prieš Čia 2 prieš metus ten tos, kažkada nufilmavo čia. Jo. Bet tada padarė tą šokį, tai kaip jis būtų galėjęs žinoti tą šokį, tai čia reiškia dabar nufilmuota. Taip. Bele kiek Kad jau tas kalbų. gyvūnėlis jau numiręs, kad jau jo nebėra, bet tipo, jisai dabar yra čia su juo ir tipo, kas čia vyksta, tipo, nu žodžiu, visi labai įdomiai ten komentavo. Kreis buvo, žodžiu, mukbangsai mums nėra Ne. guilty pleasure. Okay. Ne. Kitas yra mėgančių žmonių žiūrėjimas. Tai, pavyzdžiui, YouTube'ai būna, nu nebūtinai YouTube'ai, gal būna per laivus labiau, tik tokia aš esu mačius. Niekad Kaip žmonės miega. Is this? Tiem yra labai malonu žiūrėti ir kiti žiūri. Aš matydavau, tiesiog žmonės miega ir laivas eina ir ką? Ta prasme, žmonės žiūri, kaip kažkas miega. Palaiduoja Ar ramina. jum Aš gerai? pasirašius. Jo, kad Ar jums gerai, jeigu jūs tai darot? Nu, šitas labai įdomus. man irgi. Aš net negaliu atrasti kažkokio net paaiškinimo. Aš iš irgi. Savo gyvenimo. Nesu- Kažkokio logiško paaiškinimo net nežinau, kodėl. Ach, miega, kaip faina. Gal jeigu esi labai ten, nežinau, vienišas jautiesi ir tarkim turi eini miegoti, žiūri kažkas gal miega, gal tau pasijauti geriau, kad tipo, nežinau. Oh, no. Nežinau. Nežinau, Labai įdomus nežinau. toks. Šitas Įdomi niša labai man. labai keistas. Labai keista buvo. Ok, pasirodo, dar ir tokių būna. Įdomu. Tikrai. Yra, Įdomu. bet šiaip neblogas kontentas tiesiog. Nu, tiesiog Įsijungi mėgi. ir mėgi. Gal man išbandyti šito. Aišku, man krypi būtų, jeigu aš ten Nu knarčiau, jo. jeigu aš ten kalbėčiau, jeigu aš ten, žinai. Jo, aš tik kanarkčiau ir kalbėčiau ir, nu, jo, būtų keista. Nu. Kitas yra telefono programų tvarkymas daug kartų. Nuolatinis programų pertvarkymas telefone ar planšetinėme kompiuteryje, kad jos būtų tinkamai sudėliotos, gali būti keistai patenkinamas ritualas, net jei tai daroma tik dėl estetinių priežasčių, o ne dėl funkcionalumo. Aš turiu šitą dalyką, aš mėgstu prasidėlioti programėlės, vėl susidėlioti iš naujo kažkaip. Bet man tiesiog Wow. pabosta gal labai greitai. Kažko naujo noris, kaip ir paveiksliuko ekrano keities. Aš dažnai keičiu ekrano tą foną. Nuo nuotaikos, kaip jaučiuos tuo metu dažniausiai. Nu, kartais būna, užsisėdžiu prie vieno, bet mėgstu tikrai. Wow. Pas tavai iš viso organizuota yra ten viskas gražiai, ar tipo... Tu juokauji, mano... Wait. Wait. Pas mane yra nuo, kaip pirmą iPhone turėjau, susikūriau savo šitos, kaip atrodys folderiai, šitie aplankalai, kaip juos pavadinti, nežinau. Nuo tada, kada ten paauglė buvau gimnazijai, iki dabar tas pats, ta prasme, yra social, jo. Social, ugly AF, ten, tada Tikrai yra nuo something, vaikystės ugly sport, game style, food ir panašiai. Dar esu biški dadėjus, bet prasme, ne, pas mane žiauriai netvarkinga, visų pirma. Pas mane yra max daug appsų, žiauriai netvarkinga, yra tik tie pagrindiniai, kur kad atrašiau. Tie ugly AF yra ten redagavimo programos, ten navigation, business, socialai visi, gamesai ten atskirai ir panašiai, ir tada yra something, kur ten visiškai tokie lempiniai appsai. Ir tada, jo, ekstras dar. Nu, žodžiu, mėtos pas mane viskas belekai, beleką, žinau. Visiškai. Aš čia susidėjus Oh my pagrindinius, čia God. pagrindiniai, čia Pinterestas gražiai, čia yra sudėti viskas lygiai ir čia lygiai. O, Ir man taip keista, viskas. kad pas tave čia photos daugiau appsas nėra. yra. Sana tiesiog čia pagrindiniai. Jo, nes man patogu. Nežinau net, kodėl čia music appsas, aš vapšė, turpsime, jisai nenaudojamas mygtukas yra šitas. Wow. Jo, aš visiškai bardakinė gyvenu ir nuo 100 metų atgal, turpsime, literaliai. Kaip
pasidariau pirmą iPhone, taip kaip persirašinėjau, kai naują nusiperku, tada persikeliu visą taip pat, viskas taip pat grįžta į savo vietas ir dar tik papildomi appsai atsiranda arba išnyksta. Nuotraukas keičiu žiauriai retai. Viršelį viską žiauriai retai keičiu. Nes suėdinu buvau nuotraukos dėjus, aš nežinau, kiek aš nešiau metus 2. Visiškai. Wow. Aš tai, kai naujas telefonas, tai manau, jau žinau, kad tiek čia darbo bus viskas susidėlioti dabar iš naujo gražiai kažkaip kažkur. Wow, tikrai. Ne, aš tai iš tų, kur... Tai dar galeriją reikia susitvarkyti irgi. Ai, aš ir Su galerija yra prasti popieriai, 13 štukų ten kimarina. Profilaktiškai trinu. Sėdžiu serialą, žiūriu, reikia biškį nuotraukiks pratrinti. Oh my god, ne, pas mane ten chaosas ten. visiškas, reikia viską tvarkyti. Kosmosas. Wow. Nors nėra labai wow, man aš asmeniškai pas tave ten. Chaosėlis mini. Nu, bet jeigu tu randi tau patogu, tai čia, žinai, viskas gerai yra. Kitas guilty pleasure yra šnapždėjimasis su augalais. Ar esi girdėjus to? Ką? Aš esu kažkur girdėjus, kad žmonės mėgsta kalbėti su augalais. Tai kalbėjimasis su augalais yra keista, bet įprasta atsipalaidavimo forma. Žmonės gali šnapždėti mielus, padrasinančius žodžius savo kambariniams augalams arba tiesiog paklausti, kaip jiems sekasi. Dažnai ramiu, puoselėjančiu tonu. What? Žmonės net su augalais kalba. Mano kaktusėlį kaip laikaisi ir tu viskas gerai. Taip ir būna. Kažkur buvo net daroma Wow. analizė, testas, kaip čia pavadinti, tipo, kur žmonės kalbėjo augalam gražius žodžius, sakė, paskatinančius, kad, tipo, tu užaugsi čia, Užauk, žydėsi ir kaktusė panašiai, žydėk, bet nuoširdžiai, žinai. Okay. Ir kiti, kur nelabai taip prižiūrėjo, tiesiog palaisti ir viskas. Ir tai taip tie ir paėjo? augalai Kur labiau, bazarą davė? labiau, jo, išpuoselėti buvo. I'm shook. Ne, aš nekalbu su augalais. Aš nekalbu Aš su irgi ne. augalais, bet užtat su šuniuku kalbu. Nu, Įsivaizduoju, kaip jis moka kalbėti taip. Čia mano guilty pleasure. Skaičiau, kad ir toks egzistuoja taip. Jo, aš su šuniu kalbu. Kad taip likai suprastų, ką aš šneku. Nu, manau, kad jo, su gyvūnais tai mes visi, nes jie vis tiek gyvi, žinai, augalai, nu tai. Nei Jo, pamajos bet aš tau, su nei gyvūnu, kažką. su gyvūnu, tarsi, tai su šuniu literaliai bazarinu taip normaliai, žinai. Ką tu nori valgyti tą vainam? Nu, bet kažkas tokio maždaug jo. Nebūna, kad einam į lauką, einam pavalgyti ar kažką, tarsi literaliai bazarinu. Yeah. Niekas nežino, gal jinai supranta, ką tu sakai, Nu, galvoji tai savo, va. tau atsako. Sakau. Never know. Never know. Tai va, kitas yra žaisti senus, blogus kompiuterinius žaidimus, kurie, kaip žinia, nėra patys geriausi ar įdomiausi, tačiau turi nostalgiško žavesio. Tai tie žaidimai blogi, tai čia tipo, kad jie gali turėti blogą grafiką ar sužetinę liniją ir dėl to būti ne patys geriausi, bet jie mus tom ir pritraukia tuo savo paprastumu ir pažįstamumu. Tai čia tu būsi. Kodėl iš karto? Nežinau, nes Simsai skaičiau, kad jie eina į guilty pleasures. Ne? Aha. Nu, O Minecraftas Nu, jo. įeitų jau šito ar nelabai? Čia tau grinai guilty pleasure būtų. šiaip turbūt. Nu. Nes man tas žaidimas nėra kažkoks, aš jį ten žaidus, peržaidus Jo. tiek kartų, kad ten viską jau žinau. Jo. Atrodo, na, aišku, jie atnaujina, bet Jo. tipo, turbūt, kad jo, man malonu, nežinau, kažkas yra. Tas Yeah. faina, Ok. galimai. Ne, šiaip būtų faina iš vis pažaisto telefoninius žaidimus. Arba visi į 8. O, nu šitas jo, bet žinai, mes Irgi. negrįžtam prie jų. Bet būtų faina. Būtų. Būtų Žiūrėk, faina, čia faina. geras užmintimas. Ir sneiką pažaičiau visai per telefoną. Oi, laikai. Nu, atlaikai buvo smagus. dalykas. Nu, bet Geriausias. nėra, nesu labai jau ten guilty ties šitų klausimų, kad ten žaidimų žaisti. Guilty. Not guilty. You guilty? I'm guilty. Okay. Ir kitas yra kalbėjimasis su savimi viešai arba namuose. Nors ne visi tai daro, kai kuriems žmonėms naudinga garsiai pasikalbėti su savimi, kad susitvarkytų savo mintis arba tiesiog užmegzti įsivaizduojamus pokalbius. Ar kalbėti su savimi viešai arba namuose? Nei taip, nei Ne, taip? niekada visada tyliu. Ne, tipo, jeigu vieną būčiau, tai ne. Closed. Aš kalbu. Ai. Guilty. Gerai, reikia pasidaryti kavos, nusprendžiau dabar, tai žodžiu, reikia pasikepti čia taip, tipo. Ar taip tiesiog, pagalvos. gerai. Viešai ne, nes man būtų per daug awkward, kad mane pamatys kažkas, kaip aš kalbu, tai aš viešai, ne. Nu, Jo. nebent ten kažką užkliūni, au. Jo. Nu, bet čia ne mano Jo. pačia kalbėjimas. žinai. Bet namie būna, kad jo. Va. Būna kartais garsiai pagalvoju, tipo, reikės gal nuvaryti ten, padaryti tą ir tą. Tada ten kažką darai. Būna, taip, tipo. Man nebūna, ne. Pašnekusi. Aš visą tyliu. Dėl to man reikia su draugiam įsikalbėti, jeigu aš vieną pasilieku, man reikia su kažkuo pasiskambinti, su kažkuo pašnekėti, nes aš esu plepalas 3000, tai jeigu aš jau vieną, tai ieškosiu, kas turės laisvo laiko Mums pasišnekėti, iki nu, jo, nes man reikia, nes kitaip tai sprogtų atdinai smegenis, jeigu su kažko nesišnekėčiau.
Po darbų grįžtu ir aš būtų. Visą dienos įvyks reikia aptarti. Aš turiu šnekėti, aš negaliu nekalbėti. Gal dėl to, nu aš su savimi nesišneku, bet, pavyzdžiui, man būtinai vis tiek kažkam reikia išnekėti iš toks žmogus. Ką čia? Gačia? Nežinau, kad visiškai nekalbėsiu. Ne, visiškai nekalbu su savimi. Nu, tada labai, man ir tada aišku pasidaro, kodėl tiek kalbė. Nes aš su savimi neįsišneku. Jo, aš esu. Na, tai va. Visiškai. Kitas, dar vienas, tau patiks su uostymu. Na. Ką tik išskalbtų skalbinių uostymas. Nu, tiesiog nėra uostymas, bet tipo tas kvapas. Ar švarių rankšluosčių kvapas. Kam gali nepatikti? Taip, tai malonu. O jo, gali rūbai būti neįsimužinę. Ai, šitą reikia dėti plauti, nes kvepės paskui, kai išplausiu. Now that's what I'm talking about. Ir ypač, kai patalinė pasikeiti švarę. Oi, tada miegi kaip kūdikis visiškai. Fresh. Ne, tos pižamos, patalinės, o dieve, žiauriai, Maks, rankšluosčiai, viskas. Tai šitą aprūvinam. Jo, visiškai Labai aprūvinam. gerai. Dar turiu porą. Tai dar vienas guilty pleasure yra tos pačios dainos kartojimas valandas. Guilty. Guilty visiškai. Ne, aš jau kai įsikimbu į ką nors, tai jau nebepaleidžiu. Jo. O pavyzdžiui, žinai, yra tie playlistai, kur ten 4 valandas 5 ta pati daina eina ant lūpo. Ai, nu nentie. Ar tokių esi klausus? Nes yra tokių. Ir aš Ne. tai galvoju, ir žmonės rimtai klauso, taip pat ta pati daina ir tiesiog varo jinai ant tripito. Ne, taip neišprotėčiau gal po valandos jau. Man kažkaip. Ne. Ta prasme, daug Keista ant ripito klausau jo, bet tikrai nelūpo iš karto ten. Tiesiog visada klausau. Bileiliškai išleidau, taip ir klausau pastoviai albumą. Non-stop. Bet, tipo, ir yra dar tokių pavienių dainų, kur labai įsikimbu. Ir žiauriai daug klausau ir paskui per kitą atsivarsiu. Goddammit. Nu, tada grįžtu po Aš poros irgi turiu metų. tų. Nu. Labai patinka dabar, labai klausau. Praeina tas bumas, kitą dainą. Jo, next. Taip eina visas ratas. Jo, visiškai. Jo, tai, pavyzdžiui, paklaustų manęs, kokia mano mėgstamiausia daina, kas porą mėnesių, tai vis laik būtų skirtinga. Skirtinga, žinai. Nu, bet čia logiška. Logiška, jo. Gerai, paskutinis mano guilty pleasure, nu ne mano, bendrai, yra stebėjimas, kaip žmonės tvarkosi. Pavyzdžiui, vaizdo įrašų žanras, kuriame žmonės filmuojasi tvarkantis namus ar organizuojantis daiktus. Ar tau... Guilty. Visiškai guilty. Tavo dalykas. Čia mano dalykas. Wow, tu sirdai mano visiškai guilty pleasure. Čia yra mano top tier. Visiškai. Oh my god, tarsi. Bet tai, Žiūriu non-stopų. Žiūriu, kaip organizuoja, kaip tie visi tik tokie, žiūriu. atpalaiduoja. Žiauriai daug jo. Kaip tvarkosi, kaip organizuoja skalbinius, ten pilsto, ten viską. Oh my god, aš pati noriu tai padaryti, pati noriu viską, bet, žinai, daiktų tiek nesutilptų. Reikia didelio namo, kad galėčiau daug organizuoti. Labai noriu daug organizuoti, labai patinka. Ir visiškai guilty pleasure mano. Oh my god, lavinu. Žiauriai. Dėl to ir darau tos sandėlis visokius, nes, love it. Man toks. Kartais pažiūriu, kartais ne taip. Man žiauriai patinka. Aš norėjau tos ledo kubelius organizuoti kažkada, organizinti, žinai, ten prisisako visokių formų, tada jie susideda į dėžutės iki tokio levelio. Tada būna make-up, tada būna prieskoniai. Oi, čia tiek galiu organizuoti po namus, kad vaikyti. Tai man viskas tas veža Man labai. namie jo organizuotis, kažką dėliotis. Jo. Gražiai susidėti. Jo. O tas žiūrėjimas videas su manęs taip nepaliečia. Aš žiūriu, aš inspiruojuos, kad aš kažkada tai pasidarysiu. Irgi. One day maybe. Jo, oh my god. Love it. Atradau tavo nišą. Visiškai. Viskas, organizatorė bus. Jo, reikia tik didelių namų ir daugiau vietos organizavimui. Nuo ko čia galime pradėti? Nes nesutilps visi indai, ta prasme, man jau vien kameros reikėtų dvigubos, kad ledukų pilna tiltų ten su dėžutėm viską. Nu, žodžiu. Skalbyklos atskiros, kad galėčiau viską į lentyną sudėti, nes ten daug galima pasidaryti. Oi. Prisiminiau apie tos biudžetą. Nu, duokit biudžetą, duokit didelę erdvę ir pajechali. Kam suorganizuoti kažką? Kvieskite, jeigu reikės. Pasinaudosiu kažką. Gerai. Reikia užsirašyti. O jo. Labit. Tai va, čia buvo visi mano žodžiu, visas sąrašas. Guilty pleasures. Tokių, kai kurie įdomesni tokie guilty pleasures. Nu, Jo, jo, faina jo. buvo visai, kad išsiskyrė. Nu, Aha. tipo. Ganėtinai išsiskyrė. Visi vienodi pas mumis. Ganėtinai išsiskyrė. Kas yra labai įdomu. Labai įdomu būtų sužinoti jūsų guilty pleasures. Gal kokių įdomių turit, kurių net neminėjom. Parašykit būtinai komentaruose. Lauksim jūsų guilty pleasures. Pasidalinkit, paskaitysim. Būtinai. Ir jo. Wow. Nu, čia geras conclusionas. Man patiko, kad su šitu užbaigiam.
Mano guilty Su pleasure. tavo to Love it. organizavimu. Tau dabar galvoju. Jo, aš jau mintys deda. jau organizuoju. Tenaliai, ta prasme. Čia yra kosmosas. Wow, nu va, mūsų 7 podcastas tai pabaigėlė. Gaila, kad praėjo. Ai, nieko, susitiksim kitą savaitę, kaip sakoma, su kita tema, su kitom naujienom. Vėlgi, kaip ir visada, labai vertiname tie, kas žiūrite iki galo, paspaudžiat laiką, pakomentuojat ir prenumeruojat. Labai labai visus mylim, labai dėkojam, kad žiūrit, labai vertinam, labai faina ir jo, net nežinau, kokį čia conclusioną šauti. Išvada tokia, kad išvados nėra. Gyvenimas yra gražus, nepergyvenkit. Jo, tai Padėkit šiaip kitiem. nesigėdinkit savo guilty pleasures, tiesiog viskas yra normalu, kaip sakoma. Kas nustatė, kas yra Jo, normalu? jo, tai va. Tiesiog. Taip, kad nesigėdikit ir lauksim jūsų komentarų. O mes einame praleisti likusios dienos. Susitiksim kitą antradienį. Kitą antradienį. Iki. Bye. Čičin. Čin čin. Su termosu. Tavo.